Mes kaip žasis, pas mus mes taip lojam, kad pas mus neaidė jau net, kaip tobulai viskas. Žasis loja? Kas? Žasis loja. Iš viskas tu toks šiandien. Aš tai norėčiau tiek būti garsus, kad galėčiau nuleidinėti ant scenos. Tai seniai geros reikia daug gerti. Ne. Išsirbė ilgi viską. Atsisakau. Nieko. Atsisakau, kislek tokį. Aš mačiau vieną, kur papuga. Jis sako, ką veikia? Nežinau, kam prie Klaus Krim. Čia jeigu atbulai atsukat, tai Happy New Year paskui. Geriau negyvenant, negu visai netikėta. Aš už Nausėdą labiau lietuvius. Sveikinu su šventėm. Paskraidyk. Ir aš tave sveikinu. Pasivažinėk. Mėgsti masažą. O negalima paprasčiau su tom dovanom kažkaip? Aišku, kad galima. Kai kurios dovanos tiesiog netelpa po eglutę, čia ir ateina gera dovana. Daugiau nei 3000 dovanų idėjų, kurios neapkraus namų daiktais, o kurs neišdildomus atsiminimus su šeima ir draugais. Nuo skrydžio oro balionu ar pasivažinėjimo Ferrariu iki atpalaiduojančio poilsio spa, ypatingų vakarienių ir naujų atradimų. Dovanos galioja iki 12 mėnesių, galimas pratesimas, nemokamas keitimas, o prireikus tavo elektroninėje pašto dėžutėje gali atsirasti vos per vieną minutę. Spausk nuorodą video prašyme apačioje ir dovanas dovanok į širdį, o ne grūs po eglutę. Aš nekinsas barzdą su lazeriu. Gerai, ne, bet taip jokingai. Ne, nu, tipo... O tai kam? Nes man niekada neaugo, man skutimas yra labai didelė. Bet pas tave atrodo, kad auga, nu, pas tave tos penki... Man labai blogai atrodo, pas mane barzda visų pirma ryžą auga. Ir jinai auga va čia, jo, tik čia va čia. Ir kai jinai išauga Fedorą, tai jau... Iš karto Sobolevskio maža kepurytė. Ne. Ir labai gerbti moteris pradėti iš karto. Taip, ne, bet man labai blogai auga, man kančia, mane pastoji beria, aš niekada nerandu, kaip man susiskus normai. Ir aš supratau, kad aš tiesiog galiu su lazeriu pasinaikinti ir aš panaikinsiu labai didelę problemą iš savo gyvenimo. Nu, jums taip neatrodo? Kad yra viena problema, kai jie zinoja panaikinti iš savo gyvenimo, bet su lazeriu nepanaikinti. Tas vaikas, kur dabar... Jis nei visą grįžtą. Jo, kas nežinot, yra moteris, kuri palikinėja vaiką būtė pas. Jo, yra teigia, moteris teigia, kad Viktoro vaikas yra pas jį. Nu, bet jis nepanašus, man. Bibi nepanašus. Tu jam pasakai, nori valgytis, taip. Visada, va, tai va. Jo, visą laiką, jo. Ne, turiu nulį vaikų. Turiu nulį vaikų, esu, net su prezervatyvų naudojęs gyvenime ir turiu nulį vaikų. Ir baigiu į vidų, na. Jo. Pas mane net končius, toks bret, rėvus, kaip sviestas. Aš nuleidžiu ir aš palaukiu su laikrodžiu, kol išeina jisai pats tiesiog. Nes jeigu su mikroskopu končiu priartintum, ten tokie būtų. Jie nepuola apvaisinti moteris, jis jau telika pasijungia taip. O kušio nesinaikinsi prie to pačio su lazeriu? Gal reiks ir kušį pasinaikinti. Ir pažastis taip patogu. Aple pažastis irgi, nes aš dėl ko nesijūstu, nes atauginėja ir pato išdresko nachui visą laiką odą. Nebūna, kad pastoji nachui niešti, kai atauga. A, jau tauga, jo. Ir taip, tai aš tai sakau. Man tik kuši niešti. Net kai neauga. Tai va, aš be gandono pisos, man tik tai kuši niešti ir toks, bet violetinė oda tiesiog virš kūno. Jis negalvoti negada, pavyzdžiui, nuvalyti, kad nors šiaip į kliniką pasidaryti, taip dėl lytiškai blintančių ligų. Ne, man tai nereikia, seni. Seniai, aš su ta pačia moterim. Ne tai, kad myltas daug, bet kad, o gal šiaip kokia yra lyga, kur gyvenat kartu. Gal tiesiog yra lyga. Gal turit kokią gonorėją, kur nepasireiškia simptomai. O tai, kad tu gali gimti su gonorėja? Aš neturiu nuo kojos. Jeigu niekada dziko nepasigavau. Jo. Ir dabar, tipo, nu... Ir... Jo, bet lytiškai plintačios lygos, jos ne vien lytiškai, tipo, plinta. O kodėl jos taip vadinas, kaip to atrodo? Kodėl jos nesivadina ne vien lytiškai plintačios lygos? Jos nesivadina daug, kaip įvairiais būdais plintačios lygos. Jo. Ir per bučinį. Jo. Per daug ką plintančios lygos netik... O tu kažką mum pasakyt nori, nes mes su tavim tą pačią šakutę naudojamas šiandien. Jo. Jūs nenorit, nu šiaip, nuo ko norėjos pasitikrinti? Ne, aš... Tiesiog nenorit, tiesiog nuo aitės. Aš net nesakau, kad nuo moters. Net nesakau, kad nuo sekso metu, bet nu pasitikrinti. Man neįskauda, aš bastoj būnu atsmūkio dalio, pažiūriu, nieko nėra, nu tai... Jo.
To... Inspection. Jo. Kokį inspection? Mandavoškė sako, tvarkoja vyrai, viskas. Taip, įtės. Atiduotas. Taip, šyla. Aš atidarau vybę ir ten chlamydė tokia. Kas yra, gerai, pašalna. Taip, su vėliava žygioja apie vybį jau. Atidarau vybį. O tai ką jūs apipjausite, jų irgi reikia atidaryti bitį? Ne, pas mane neatsismaukė, brad. Neatsismaukė? Ne, pas mane užrakės viršus. Paskui jums vienas iš tų bibių, kai net per seksą, kaip jis tas tik galiukas išlindė. Jo, jo, pas mane... Kenis, daniškas Kenis, dar kitai vadinau. Pas mane bibės kaip uždaryta pistacija. Toks, kai turi du nagus kišti, kur visma turi kaip praštėtą prasukt metalą nusukti ir tik tada veikia. Bet tai tau reikia belekaip. Tai jums nuo 11 metų nežino, kas pasipasi. Jo, jo. Ten yra tiesiog. Jo, jo, aš myžu po odą savo visą laiką. Ai, va, tai išvarė. Tai išgaruoju per pykčius. Su komikais. Ai, pasakau, su kažko susipykstu, man myžalai išėjo. Jo, aš dabar galvoju, dėl ko tu toks šlapės baigai apie Bartšečimą pirmą. Tai va, būtent. Jam išsiskirinėjo šlapimas. Jo, aš tuo metu stoviu, nes pusė bibis užakęs. Tai va, tai reikės kažką daryti. Kas yra blogiau? Užakęs bibis ar neturėt bibę? Užakęs bibys. Ne, geriau turėt bibę. Aš būna pastoja, girdžiu tas istorijas. O, aš neturiu bibę. Ir girdžiu tas istorijas. Ja, oi, aš neturiu bibę. Čia moteris sako. Viktorai, ką man daryti, aš neturiu bibę? Nu, ne moterį, vyrai, kur neturi. Kur neturi bibę? Kur praradė, pavyzdžiui. Kas praradė? Kur tik įdėjai istoriją apie žmonės praradusius bibį? Kas tau rašė, kad neturi bibę? Tu specifiškai internete, aš turiu omeny internete. Vyrai dievagojasi, kad jie neturi bibę ir taip aš niekada nesu matęs šito. Ir aš biški pavyzdžiui, nespra... o kam toliau gyventi? Ką toks maistas toks tipo skanus? Gata, aš iš jų labai laukiu, kas yra. Ką tu? Harry Potter'o maratonu. Aštuntą dalį Harry Potter'o. Bet... aš žinau, kad naujų neišėna, bet man tos patinka. Žinai, kas Playboy kartį naujo albumą laukia. Mark DeMarco. Iš tikrųjų, būna labai daug žmonių, kur aš paklausau jų gyvenimą ir galvoju, o kodėl tu nenusižudai? Nes knyga rašo dabar. Kaip gyvenu be bybę. Jo, kaip yra tas... būna, blėt, kur kirmeliukas tas. Gerai, aš nesakau, kad reikia. Vaitkevičio, Vitalijus. O kaip jis yra? Gerai, žiūrėkit, aš nesakau, kad reikia žudyti. Lietuviai nesužudykit, mūsų šiaip mažai yra. Gerai, bet Indijai, ne? Nusižudė medikas, tai... I have no dick. Kreipkitės pagalbos, kam reikia, aš tik... Jo, lietuviai nesužudykit nei vienas. Jo, jūs kaip tik... Atžudykit atgal. Atžudykit, nupjaukit visas virves, kiek turit. Jo, slėpkit virves, jo. O bet Indija, ne, kur geriu vandinį, blėt, iš upės, kur myžai ir šyka visi. Ir kur lavonai deginti. Jo, ir kur lavonus, tai vat paleidžia pagal upę, jo. Kai miršta jos. Nu, kam tau gyventi? Ir bibę neturi. Ar vapšė negyventi? Taip pat turėjome, kad indai visi turi nusižudyti, ar indai be bibę? Geriau negyventi, negu visai netikėti. Gerai, be kisleko. Užkleimis dabar Mikutavičius podcastą, vietama. Ne. Ne, ta vieta, kur mano daina pradėjo atsakyti. Ten viskas jokinam. Viską gerbiu, ką aš nekėjot, bet apie mano gabalą. Ne, no. Negalima. Aš tik norėjau dar pridėti, kad aš su skaidęs apie čiuo su dviem bibiais, bet aš nesu skaidęs apie čiuo be bibę. Aš taip, aš daug ką nes internetą. O tai kaip du bibiai yra? Nes du bibiai yra... Nes čia redite, vienas populiariausių postų buvo. O du bibiai yra iš šito, ar toks kaip policininko bananas? Mr. T. Ar kaip ilgoji? Ne, vienas bibiais, o kitas taip guli tiesiog, bet zalų pašokį. Supratau, vadinamasis minutė per traukėlę. Jis visą laiką į time-outų vadinam. Mano kelias būna... Ne, tiesiog du bibiai, žinai, kaip du... Atbėga keturi krepšininkai ir jis jie man lentelės aiškina. Kaip du bananai ant kekės tiesiog toks. Ai, supratau. Ir o abu stovi, abu veikia? Abu funkcionuoja, kiek atsimenu. Bet labai sunku kiš turėtų būti kažką tai. Nes reikia tada abu vienu metu. Tai žinai, kai dachuja reaktų turi ant to užsidėsi, kai spiną atidaryti, reikia sukas viskas, blėt. Jeigu laižai su pano ir žinai, tau tik vienas bibys iš dviejų pasistoja ir pano nuliūsta. Aš tik pusiau... Kai jo, have čepas. Aš tik pusiau tave traukiu. Tik vienas pasistoja. Jo, sorry. Vienas bibys vienai, kitas kiekvienai. Blėt, jo, tu tada tik su vienu pisitų nečytinė. Jo. Pas su kuriuo tu pisai tą kekšį? Nesakyk, kad su abiejais. Ne, yra main bibys ir pakaitinis bibys, jeigu jo. Pirmas išsikrauna gali greit antrai. Savaitgalis, jo. Kaip mergos, kai du aikusus nešiojasi klubą.
Man dažnai tos istorijos internete labai viral nueina, šiaip man tipo bullshit atrodo, kad nu blet. Man tai kėlė fotkės, kad mes galėsim po to sėti. O jeigu fotkės, tai tiesa? Jo, aš nenoriu matyti dviejų. Aš vieną. Ne, tada AI nebuvo taip pažengęs. Aš nenorėčiau pamatyti fotkę, kur vienas bybis yra. Aš tau galiu atsiūst. Intimidatina. Kai pastoji viral būna nueina internete, kur tam, pavyzdžiui, kur dramblys tipo piešia save, tipo dramblės atmatė, kur pasiėmė steptuką su straubliu ir piešia kitą. Tas dramblys tiesiog nukankintas yra su elektra. Jie visiog taip pat įdaužytas letinus, kad jis tik tokio formo piešia. Kur tas dramblys matos, žos, kai liūnas ašarą bėga, jisai piešia save ir komentarai, jis genijus. Turėjo tailandiečių chirurgas jam taip koją išoperuot, kad tik į tas pusės judėtų. Koks grožis gamtoje, kaip mes to nematome. Jo, ta prasme. Kaip atėkrinos gamtoje su Malbertu, dramblį, su teptuku. Matėjai beždžionę su Malbertu. Jis daug geresnė būtybė už žmonės. Reikės iškipti šitą, ne? Jo, žiūrėkit, aš turiu jums paruošęs dalyką. Davai. Mūsų žiūrovai pastoviai kartoja ir jūs vadina jobanais rusais. Davai. Aš noriu įrodyti. Ruso testas. Ne, davai. Aš noriu įrodyti, kad jūs esat tikri lietuviai. Ai. Ir aš paruošiau jums citizenship testą. Davai. Bliet, kad aš nei biški rusas, nesu, aš nei truputį rusas. Tai aš pas mane lygiai nulis rusiško kraujį yra. Kaip ir pastajaučiu. Ja, pas mane 5 procentų. Paliko filkis. Vyktis, pas mane 5 procentų. bet aš gimiau Raseiniuose ūkininkų šeimoj. Nėra labiau lietuvio. Tu praktiškai tu labiau karvė negu rusas esi. Aš gimiau Klaipėdai, augau paskui, bet aš užaugau lietuvių ūkininkų šeimoj, kurių visas pajamos buvo iš gyvulininkistės, iš... Iš Lietuvos vėliavų siuvimo, iš vyčių skaptavimo, eilėrašio rašymo ir medučio sukimo iš bitutės. Jo. Klumpių. Gamina mydų. Jo. Iš keulių skerdimo. Aš esu daug labiau lietuvis, negu kai kurie čia lietuviai vadinami. Jo. Tu gerai, pasakyk vieną lietuvį, iš kurį labiau lietuvis esi. Už Žolauką Demarko, esi labiau lietuvis. Lietuvis. Tikrai taip. Gerai. Jai. Aš už Nausėdą labiau lietuvis. Taip, trys lietuviški dalykai. Well, that's a statement. Taip. Labiau už Nausėdą lietuvis. Kodėl? A, nu ne, čia netie, aš nepritariu šitam, tai netiesa. Kodėl? Aš nemėgstu Nausėdos, bet čia netiesa. Kodėl? O kodėl jis labiau lietuvis? Jie abu tėvai lietuviai. Nu, bet jis Klaipėdai žaugo ten dachuja rusų. Nu tai ką? No. Tai tu buvai irgi. Tu vienas iš... Jo. Tu esi dachuja rusų. Tai vienas. Nausėda apie tave pasuoja, ten dachuja rusų buvo. Jo. Kaip jisai šnega? Tu esi tai. Nacionalinės grėsmės reikalas. Pizda, matėt, kaip šnekėjo, pavyzdžiui, čia nebuvo lietuvių reakcija, nes kai prasidėjo karas, Nausėda buvo toks, buvo panaudota agresija prieš suverenį šalį. Ne taip lietuviai reagavo. Lietuviai reagavo, eik tu nachui, pidarastai rusai, blėt. Ir rusiškai nusikėjo. Aina nachui, negalėsim krabų lazdelių valgyti dabar, taip sakė lietuviai. Jo. Top 3 mėgstamiausiai lietuviški dalykai tau. Jo. Top 3 mėgstamiausiai lietuviški dalykai spaudos kioskas. Jo. Vakaro žinios. spaudos kioskas, A1 autostrada. ir ryklys mėgai. Ir atlaidus. Tai Akropolis. A, va, čia Baltarusas. Visi. Tas graikiškas. Ir atlaidus policininkai. Aha. Teisingai. Ir kontrolieriai, kurie jeigu paragauna be bilietėlio, praleidžia. Mhm. Gerai. Mes matysim vaizdą kažkokį, ne? Po to matysit, pradžioje yra tekstiniai klausimai. Jūsų pilietybės testas. Pirmasis. Vienintelis buvęs Lietuvos karalius. Jogaila. Mindaugas. Gerai, labai lengva, gerai. Čia pradžioje lengvi. Žalgirio mūšio data. Viktorai, kada yra? 1.40 Liepos 15. Gerai. Kisliakai, kelintais metais Žalgiris laimėjo Eurolygą. O, šitą tai nežinau. Nu, bet čia žinai, kažkurio nežinosi nieko tokio. Penktais. Kas? Kada? 1.99. Teisingai. Labai gerai. Jums labai puikiai sekasi. Ai, mes komandai? Jo. Mes viens prieš kitą. Viens prieš kitą mes. Aha. Kas yra graždanka? Pilietė. Kas? Ne, carinės Rusijos laikais įvestas raidynas. Nieko tokio, važiuojam prie kito. Antras etapas. A tu matai išvietį iškėt. Mes dabar kaip brolį labai labai. Yeah. A tu brolį. Pas mane abi biškiknoj, matai. Man biškis sunkiau. Pas mane abu noj. Pilietybės testas ir tu krausyk brolyje. Gerai. Aš yra pilietybė. Greito kalbė. Čia Kisliakui. Nu, bleišai, kad Kisliakui. Geri vyrai, gerai gyrė, gerai gyrė ir gerdami gyrė. Aš liksiu srausų pilietybę, man nereikėtų. Pareikia, kad tu pasakėtum šitą greitą kalbę. Tysiu tikrai. Geri vyrai, gerai gyrė, gerai gyrė, gerai ir gerdami gyrė. Ne, aš net neatsimenu, ką tu pasakai. Man reikia, kad atsirojotų kaip karaoke, kai ne, aš negaliu. Aš tau siūsiu messengerį. Perskaitik. Davai. Gerai. Jop, tvojimai. Įdėsi tik to, kad nachui šitą.
Geri vyrai, geri gyrė, geri gyrė, geri ir gerdami gyrė. Centus karbonkę pratyt, blėt. Kai įmeti plytą į tą skelbimo mašiną. Gerai, bet gerai. Gerai, situacinis klausimas. Ant žemės krenta trys dalykai. Čia abiem? Jo. Jo. Ant žemės krenta trys dalykai. Vyčio herbas, Lietuvos vėliava ir Lenino biustas. Galit išgelbėti tik vieną, kurį? Aš pakelčiau Lenino biustą, kad numesti iš aukščiau. Pirmia, Vyktis yra tas, kuris ateina į talentų konkursą ir sako, visų pirma, norėčiau padėkoti komisijai. Ką mes galėjom? Tokį smekas sėdi, ką čia taip gali, o nahui? O jis nahui sintinėjo, kas komisija, kad o iš talento. O jis tiesiog katiniukai, mėm, mėm. Aš tiesiog sušokdinę pašakėjo pagal etien. Tu tenai džioma. Gerai. Aš tai nieko negaudyčiau, nes aš jau metu Lenino biustą, tai ai, jau, renkas jau. Užimtas. Gerai. Pabaikite sakinį. Jei Lietuvoje nebūtų rusų, joje. Nebūtų iki fabrikų, kiek pastatė. Tie visi keliai. Televizijos. Ką, o ką mum davė? Atsiprašau. Jo. Gerai. Jeigu neturit ką pasakyti, viskas gerai. Jeigu Lietuvoje nebūtų rusų, nu... Mes kaip Suomija dabar gyventų. Jo. Mašinos skraidė. Jo, mes būtume kaip Danija. Mes jo. Taip pat gyventume. Su huja dideliais mokesčiais. Mano močiutė man per gimtadienį štuką eurų duotų, ne, 20 eurų. Tavo močiutė būtų su priekiniais dantim visais. Jo. Jeigu mes rusų nebūtume, tai aš grįžčiau taip Lietuvos prezidentui tokį padaryti. Ir jo. Mūsų prezidentas būtų nekatrosios lyties Gen Z Zeras. Mūsų prezidentas būtų sraigė tiesiog. Jo, jo. Nieko neįžeidžia. Nepriklauso jokiai rasiai. Jo. Neturi lyties jokios. Taip. Nes neaiškius reikia pakelį, nesimato nieko ten. Jo, jo. Jo. Ir jau namą turi, tai turniškės įgyvendinę reikia, kiek pinigų sutaupom. Jo. Gerai. Pabaikite sakinį. Žopu padnel. Blečia, šitas lengvas. Lengvas, lengvas. Bibišik nuo įnemaišo šitą atsakyti. Nu, miestą patsirėjau. Gerai, jau. Viskas. Tai va, ir liko vaizdinis. Dabar jums reikės perskaityti tarmiškas frazės. Tarmiškas frazės. Gerai. Kuris norit pirmas skaityti? Čia tu valandą šitą rašiai? Jo. Kuris norit pirmas? Kur 20 minučių laukiam, kad šitą suportu. Kuris pirmas skaitysi? Dizikas. Vyktis, nu. Gerai. Nu, gerai. Latviškai. Lietuva lietuviams. Gerai. Kisliakai. Nežinau, kam prie Klaus Krims. Čia jeigu atbulai atsuka, tai Happy New Year pasakai. Ir paskutinis Viktorui. Palestin laimės prieš Zionist. Bet čia iš visi suomiškai pašyta. Jo. Zionist. Zionist. Mano šmona irgi yra vyras. Mano šmona turi barzdą. Čia tas, kaip net radio šou turėjo... Mano pavardė antrata korpi. Estata, blėt, kulko, blėt, neatsimenu. Esta, prašys gal komentaršius radio šou turėjo. Viktori antrata korpi. Jau lapukį. Tas kalėdų senis. Einam į sauną. Kuris makė? Aš skaitau, kad jūs esate tikri lietuviai. Aš šiandien buvau 15 kartų saunai. Tik per šiandien. Aš saunai ir mokesčius pildau, ir kakoju, ir pisau savo šmoną. Ir pisauju. Neikite saunų priperdžių dabar labai. Vis saunai šūdą palikau, tai dabar gali biški vanajai. Man... Kaip ištrauks šūdą iš už lentelių? Aktorius biški trydus pirkryto. Tomas Aki, kuris makė, labai patikdavo jis man. Aš taip mėgsiu, kai jis suomiškai, lietuviškai kalbėdavo, ble, kaip jėkinga, pizda. Čia kuris, čia tas, kur Bibis Tonkos vaidina? Jo, buvo tas Bibis makė, kuris makė. Toks, jo. Bet man taip, Fumito, man, aš blėt paklausau jo interviu, man taip jokinga pizda. Man atsirado, kai labai gerą humorą jausmą. Man tai taip tie blėt, man tie vienos fiškės, kur va tie Fumito, Tomoto. Bet čia nėra jų viena fiškė, seniai į Suomis, jis bando lietuviškai kalbėti, bet čia nėra jo fiškė. Jo, bet, nu, tipo, man tiesiog jokinga. Man tai yra blėt. Ne, Džianlukas čia yra fiškė, kuris net nekalba taip realiai. Lavrinovičių čia yra fiškė. Ne, jie irgi negali kitaip, čia nėra. Jie norėtų, kad čia nebūtų jų fiškė. Kaip ir tas nusikaltimas, bet taip gavosi. Aš ten taip matau forsinamą tą dalyką, brali, ką tu čia man. Aš kalbėjau, jie
Tai gerai, tai jie iš charakterio neišeina. Jie daro prestiž dalyką. Nu, kodėl, jeigu Gianluca išeino, jie neišeina. O tai Gianluca išeina ir žemaitiškai pradėjo? Gianluca taip kalba kaip tu, normaliai gyvenime. Jis čia tik rimtai. Jis tik reklamuoja. Jis per Mario pisa tik tai šitam. Jis tik reklamuoja. Jis tik įsijungia Luigi! Oh, Luigi! Oh, no, Luigi! It's a me, Gianluca! Luigi, don't say the young word! Jis išėjo kamerį, tablet, dar vieną laidą, aš nusišausinu. Didžiūrėj pada princes. O ne pizza, ananas, on pizza. Ir tai išsingiasi. Don prekada spagetti. No. Aš netoleruoju, nahui, to glitimo. Aš užpiso tas pizzas ir taip kalba. Aš turiu įrašą gulį tam pačiam folderiu, kur mano stand-upas ir nuogas nausėdama. Trys failai, kurios turiu slaptus, trys slaptažodžiai. O kaip nuogas nausėdo, jis va taip sėdi, tai iš apačios kota? Kaip Emilis, tak ir smaugia. Ne, tas yra kur bahūrai iš apačios fotinės. Kad kotas didesnis atrodo ir suspaudžia, kad zalupą raudonesnė būtų. Nu, labiau brinokės tada atrodo. Moteris tave tikrai išsirinktų tarp pomidorų. Reik su lazeriu pasinaikinti, kad didesnis bybis atrodo. Jo. Pasinaikinti bybį reik su lazeriu. O galit bybę dadėt su lazeriu. O iš tikrųjų didino bybę, ne man trūnės. Galit uždėt ant bybę lazerį, man jo. Manas, kad didina bybė. Bet kaip, o tai ką ten, ką makroflekso pripurškė, negali? Jo, kažkaip įdeda kažkokį papildomą detalį. Nes ten gyvas audinys, jis turi. Jau čia arba gali įdėti, arba gali, žinai, tiesiog, žinai, kaip būna kelnes, kartais, kaip ant troleibuso sulinkimą, tiesiog papildomą. Ne, kaip būna su kelnim, kartais, kad, tipa, jeigu nori, pavyzdžiui, patrumpinti, tai taip užsuka ir taip patempia, ir tada nebesimato, tai kaip normalus bibys. Tai jeigu nori pailgint, kažką biškį turi, tipa, čia atsukt ir atitraukt. Supranti, tu, tipa, ištampai visus likučius kreirę, kad gautus ilgesnis. Įdomu, aš ateisiu į tą kliniką, žinai, naikintis barzdos nuo veido ir man įkiš dar papildomą, gal darbybį pasidinkti. Žinai, kur kaip parduotuvė. Nori tautų kvadratinių. Žinai, kai kioskė, o gumos nenori. Tai klinikai tas pat. Paistinį šitą dar, aš vieną kartą nusistemu, tą ateinį vaistų nusipirkti. A vitamina C gal? Nežinau, man reikia. Kodėl jūs vaistinė ant pardavimų dirbat? Kas čia? Nes jie dirba ant pardavimų, degalinėse lygiai tas pats irgi. Burgos po vieną centą nori. Į klinikoje gal ir gal norit pusę skrandžio? Jo. Gal nori užsidėti skrandžio žin? Tik dabar nuolaida. Jo. Lupas. Nosi susimažinti, gal pasidyti? Lupas prisipūst norit, jo. Gal nori lupas prisipūst? Na, gal ir norėčiau, na. Gysi, su neaukarsiu parzda ir čia toks, blėt, žiedas įdėtas, toks, žinai, gėlės. Jo, aš kitam pagė, haters garai. Taip, tie, kas ant tavęs pyksta, tie to pavydo. Jeigu spjaudai nugę, reiškia stu priekį. O jei, čia kažkas be berninkų vaukės. Jeigu kalba tau žmogaros, tai papersk. O tai pildyk parašė man. Ir ką rašo, pildyk? Geras podcast. Susimokėk sąskaitą. Gal nori į kitą tinklą perėti, tą ūkę. Jums už 3 valandų atjungiamas šitas planas. Už 3 valandų senelį atjungiam jūsų. Vismai sugedo telefonas visiškai ir reikėjo tipo naujo, nu ir tipo pas telekomunikacijas nuėjom, tipo paim telefoną. Patelekomunikuot ir tai su šita šnekėjom irgi su konsultante, sako, nu tai viskas, va prašau, aš jums užregistruoju, nueikit į saloną, pasimkit, sako, gerai, ačiū. Dar kažkokių klausimų turėsit, sako, o jeigu kepu žalius ir raudonus pipirus skirtingos skonio ir vienoda bus. Nu tai va, pažvengiam biškį. Okay, tiesiog, tai... Galvojot, kad bus jokingesnė istorija, bet viskas, palik šitą, jeigi. Aš vyras, na. Pahūras. Aš ten nebežinau, kaip tęs pašyti jau. Jo, žinot, kai kažką tokio nejakingo pasakyti, išsiurbė orą iš patalpos. Man būna taip dažnai. Aš visose čiatose. Jo, senė, blėt, aš kartais. Aš turiu tą dalyką, kur aš pasakau kažką tokio žosko, kur, nes tu man siunti mimsus, tos daktaras tau sakė, pašal nachui. Ir aš į komikų čiatą kažkada išrymečiau. Ir tiesiog užbaigiau pokalbį. Galvoju, kad gaidžiu išvadinau žmogų tiesiog. Ne, tai tas tavo zavaliai į balą, nachui, tas irgi geri. Kur malūnas iš seksonų, plika galvą rodo. Visus, kad maždaug galėtų žmonės suprasti, kaip mūsų čatas atrodo, kokios fotkės ten eina random. Kur. Ir kur gali belę ką parašyti, toj bus už 10 minučių studijai. Zavali jį balną. arba kisliakas įmeta Maybachą su dviem fanarais. Ir tu nežinai, ką galvoti reikia. Čia tu būsi, nebūsi. Namie tu dar esi. Tugi atvarysiu, gi matos iš Maybachą. Kisliakai kur, esi tiesiog visas miltuotas Maybacho veidas. Jo, hey, captain. Pasimus vesnį rabotą. Hey, captain. Where are they? Su juodai valdyko. Nu dabar ištraukit piniginės, nes reklama. Hey,
Nu va, ir nereikia jokio inventoriaus. Va, ir kojas be batų sveikos. Slidinėti ir snowboardinti be gero inventoriaus – tikras košmaras. Terasport atneša ne tik gerus sapnus, bet ir gerą inventorių į tavo žiemos sportą ir pramogas. Slidinėk ir snowboarding su populiariausiais prekės ženklais pasaulyje, kurie gerai žinomi ne dėl gražios etiketės, o dėl patenkintų klientų. Slidininkus Terasporte apginkluos Fisher, Technika, Fjolkil, Nordica slidėmis ir batais, snieglentininkus Jones, Flow, Yes, Nidecker, lentomis ir apkaustais. Taip pat nepamiršk, Terasport rūpinasi tavo inventoriaus stoviu, tepa lentas, kad slystum, galanda briaunas, kad pjautum, bei prižiūri batus, kad šie nespaustų. Šita hebra padės iš šaltojo sezono išspausti didžiausią malonumų kiekį. Terasport taip pat gausi geriausias konsultacijas, sutiksi savo darbą mylinčius darbuotojus ir rasi didžiulį pasirinkimą. Ko dar lauki? Susitinkam ten. Kizlekai, tu atrodai kaip slidinėjantis žmogus. Aš ir tavo kaip sportininkas. Ne, bet turim tai žiemos sportų užsiemai kažkokį? Ne, aš neužsiemu jokio sporto, bet aš einu į daug žygių ir kempinu žiemą. Dabar vat laukiu, kol pasibaigsiu visus darbus ir varysiu. Gerai, tada neįdomu. Viktor, tu slidinėjai? Ne. Gerai, tai aš slidinėjai. Žodžiu. Aš slidinėjau tik į mergyčių diemus. Tai va, tai jeigu norit būti daugiau negu diemų slidininkai ir čiuošti ne tik tai, kur jūs pasiunčia, bet ir nuo kalno, tai žiūrėkit, Terasportas, mes su Terasportu turim fainą santykį, todėl kad jie iš tikrųjų yra legit, pas jos nėra to tokio šūdo, kur tu pas jos ateini ir jie taip, nu, ką žinom, slidės, va, im, na, gerai, tipo, ką, kas būna nutinka su sporto brekiamis, kur, pavyzdžiui, paaugliai nieko nesuprantantis, tau matuoja rūbus arba dar kažką, o Terasporte iš tikrųjų yra žmonės, kurie myli savo darbą, jie daro netgi, mačiau, apmokymus specialius, nežinau, kam ten darė, bet tiesiog sėdėjo pas juos didžiulė hebra, ar tai slidininkų, ar tai ar kažkokių kitų priekybos centrų pardavėjų, nežinau, tiesiog 10 ar 15 žmonių, kurios mokino apie ten visus slidžių ir snowboardų kantus, apie visus kitus dalykus, žmonės yra labai aistringi vasaros žiemos sportui, tai jeigu slidinėjat ar Liepkalnį, ar varat kažkur į užsienį, tai snowboardai, slidės, batai, tų batų priežiūra, aš pats esu slidininkas, tai žinau, kaip gali nutirpti pirštai su slidinėjimo batais, tai davai, eikit į Terasportą, čia matote jų adresą Vilniuje, susisiekite su jais ir jeigu turit galimybę, pasinaudokit jų paslaugomis, nes jie tai daro, nu tikrai above the rest, labai labai stipriai atsiplėšę. Tai va, Terasportas, nuorodo video prašymę apačioje ir būkit su geru inventorium, nebūkit bomžai. Blet, kodėl netvariai vykčio gimtadienį, Amaras? Nes pažadėjau kitą būt gimtadienį, tik dėl to. Seniai, būčiau pažadėjai vyktis, jeigu būtų mane anksčiau pakvietęs, aš būčiau ten atėjęs. Ir buvo chujenesnis gimtadienis už vykčio. Nu, ai mano, jo, aišku, nes aš ten buvau, tai... Nes, blėt, mes turėjom... Nes ten pasisėdė, blėt, Karlis, tu dar Maybachas atėjo. Ir Viktorės sunčių. Antanas buvo, Patarakas buvo, Emilis, jo. Buvo Emilis? Buvo. Pizda, na, nu. Prisižvengiam, blėt, pizdėts. Aš turėjau Kristoforą, Visgirdą, Nėdą Zimantą, Vytą ir Ambrazevičių. Bet čia ne... Ir tada civilius. Čia ne kompanijos klausimas, o kur tu varėjai ir ką tu veikėjai? A, mes iš pradžių... Nu, jis pirma, aš variau dar, buvo sekantį dieną po metinį su Gabrielio, variau žiūrėti kariuomenės paradą ir tada pysom į pliusus prieš varžybas, pagertą liuko, pysom aliuko, ėmė varžybas. Buvau jau labai girtas, plojau už rytą labai stipriai. Blėts, ir gavo prieš Wolfsus dar. Gavo, taip. Ir dar nuėjai pažiūrėti, kaip gauna rytas. Taip, taip. Senet, taip. O mes sėdėjom. Aš nežiūrėjau. Su arguably vienais jokingiausių Lietuvos žmonių žaidėm pokerį, rūkėm cigarus viduj. Taip, žinau. Ir... Ten jie neturi ką perėsti, jie leistų jums ir mišinį į tualetą. Ir, kad blėt, tik sugrįžtume. Aš pirmą kartą žaidžiau, laimėjau gal 7 handus, blėt. Mhm. Ir taip, taip labai klaimų gerai. Ne, nu tai ten aš 30 markiam eurų tik tai iš viso pastikau. Gaila, na. Katlis. Sukišo. Negalima sakyti, kad aš pinigų žaidėjai. Ai, tai nežaidžiau už pinigų, jo. Mes iš kūdikio gyvybę žaidėm. Ir tada baigęs varžybas ir sukvarim į gringo gertą laus toliau. Tu esi gringo, blėt. Blėt, man Ispanijai gringo visi vadino. Ir dar žinai, kaip man Ispanijai vadino? Čingon. Ir aš žiūrėjau, ką reiškia. Galvoju, radžius gal už manęs yra. Grįžtai, blėt, kas yra? Aš nežinau, kodėl dabar apie šitą įsiplėsiu, bet aš kai buvau Barcelona.
ta prasme, miestas achujenai gražus, bet ispanai, tai nu visiškai dėl bojobai, ta prasme, irgi. Aš taip, kur einu ir jį tik supranta, kad aš, pavyzdžiui, nešneku ispaniškai iš karto taip mane žiūri. Lai, Italija yra irgi šitas. Man vienas žiauriausia buvo vieta, aš Barcelonės toks sėdžiu vienas prie baro, aš variau vienas Barcelonės, pasisidėjau prie baro ir tiesiog geriau, ir kažkokia mergina prie manęs atėjo man pakairį ir kažką klausė manęs. Ir aš jai atsakiau. Ale, ir tu tipo, taip. Jo, ir matau, kad barmenas jos klausė iš kūno kalbos, supratau, kad ar jis tau neužpiso, jis tavęs netrukdo, į mane rodo, žinai, tu pasipirštų. Is this guy bothering you? Jo. Vyktis tak sėdi maisto laukia restorane. Seni, ir ta pana tokia, ne, taip valgot, žinai, kažką. Jau Vykti tempė, blėt, nuo stalo, pričiom čia, aš, na. Ir aš tiesiog su liuku, blėt, sėdžiu, ir aš atsisakau tą paną, ir matau periferinių matymų, kaip tas barmenas man fucką parodo ir nueina, tipo, nuo baro. Barmenas tau fucką parodo? Jo, kai jis pasakė, kad, nu, ne, valgot, jis man fucką parodo ir nuėjo, tipo. Ir aš nahu sėdžiu. Aš niekada nepatikėčiau, blėt, kodėl? Aš niekada nepatikėčiau, kad ispanai, blėt, pergyvena dėl to, kad kažkas jį panas čiešins. Blėt, jūs, ispanai, esat. Jo, jo. Ne aš nahu. Ne. Kuo tu sužavėsi moterį tylėjimu? Bet supranti, Ispanijoje Jorge yra jau nuobodu, tie visi, kur daužo lėkštės ir su plaukuotam krotiju. O ateina Viktoras su savo, tipo, perkarusiu veidu baltu. Ir panas, tipo, su lazeriu ant bybę. Jo, su lazeriu ant bybę. Ir panas sako, el model. El model. Tai va, bet ten katalonai. Toks pašla nachui, tu šeškiai. Ai, tai katalonai lochai. Katalonai yra Ispanijos šiukšlės, kaip mano. Aš turiu, tėvas sako. Aš turiu, nėra, kad katalonai jau kaip Ispanijos žemaičiai. Aš turiu namuose Ikėjos katalona irgi. Ne, palauk. Mano tėvas... Aš turėjau pasakyti šitą. Mano tėvas sakė, kad kažkurie Ispanijos galas yra kažkokie... Nu, nekenčiai ten jų. Kažkurio. Šeimos tavo nekenčiai. Nu, tai barsų. Ne, visos Lietuvos. Nu, tai Barcelona, Katalonijos kaip sostinės. Kaip... Ai, tai tada jis Katalonijos. Tai jis kažkokia kita, galbūt kažkokia yra ten... Tai jo, nes Barsa Katalonija. Tai musulmonai. Tai. Ne, yra kažkoks Ispanijos galas, ant kurio visi varo. Nu, tipo, ale Ispanijos Lenkai. Ai, nu, gali būti. Kažkas tokio. Tai jis ten varo. As in Lenkijos Lenkai? Ne, nu, Ispanijos galas kažkoks, tipo. Tai buvai dar gringo paskui, ne? Nes aš jį paskui sutikau jūsų visą šaiką... Esi opiumą varė. Tūsą, jo. Aš pabaigiau aliuką gerai pisau namo. Tu su Ambrazevičiumi varėjai į opimą? Ne, jisai kažkai pabuvo išvarė namo, bet man tiesiog buvo tas, aš dabar per šitą savaitę du kartus gėriu į miestę ir vėliausiai grįžau trečią metų nakties, prieš tai grįžau antrą nakties ir aš supratau, kad aš nebenoriu, nebemoku ir nebepatinka man jau, man atsibodo. Nes antiek... Ne, jau pagabinai maikę ant... Antiek, tipo, ne, aš sakau, tipo, aš rinkčiaus gert aliuką kiekvieną dieną, negu man reiktų per savaitę bent po vieną kartą įti miestą gerti po ilgai. Bet aš tam man ašarą biškį iškris, nes žinai, kai tipo... kur mes anksčiau prigerdom ir antisemitiškus dalykus jokaudom. Ir dabar toj pamatysi, kaip jisai jisai su draugė abu kalėdiškais kostiumais bus apsirengę. Ir tai man achujenai yra šitas pizda, nes taip, aš grįžtu namo ten po to, ar po gimtadienio, ar ten po, kai aš buvau after, buvom raustose. Ir nu, taip, tu sėdi ir pirmi ten kokie 3-4 liukai zaibys, dar taip, daug žmonių, bet aš kadangi taip, after ir šiaip niekad nevaikštau, tai aš nelabai relaitinu su to, žinai, kur tu 9 ryto priniukinės sėdi ir aplink kažkiek keisti žmonės. Bet būna kartais taip ir soliukų, net tai, kad taip, lieka keisti žmonės, bet taip, tu jau per ilgai neišeini ir jūsų pokalbis jau nebekonstruktyvus darius ir tu tiesiog sėdi ir ta pusė alaus liko ir... Ir tipo, blogiausia yra net ne tai, nes tipo, viskas sakeičia, žinai, pripysas, bet blėt, tu pada grįžti namo ir tu dviem dienom iškrenti nachui iš gyvenimo. Jo. Vien kitą dieną tai iš vis neįmanoma nieko veikti, tu visok triedi, tau skauda galvą ir tu taip, blėt, tai lovai. Daugiausiai, kai kitą dieną į podcastą reikia dvylį. Nu, aš profesionalas, aš ateinu. Profesionalas? Aš laukiu, kada Kizlekas paluš, kada jam šlovė nueis į galvą, jis užniukins vieną kartą gerai. Tik iš tų kaurų per gausiu tas pinigus. Nes jam čia atrodo, žinai, life changing man. Kaip PVŠ'as. Jisai išsiskirs su mergat aš tų eurų. Gaus iš PVŠ'o, jau klibėt pradės, dar už live eventą įkris, viskas. Jau atvarys pas mane, su viskio bonkė pusiau nugertas. A, du. Ne, bet su tokiu žiauriu mažu kiekiu, kur, blėt, kur dvi stopkės nesigauna, žinai. Ir užlikusios pinigus paėmė... Ar turi kažką? Vladimirskį centralą. Užlikusios pinigus paėmė vieną naktį, ką šitam Kempinski tiesiog. Jo, blėt, senė. Ibis viešbutį turi mums kambarį. Vienam žmogui tai reikės tyliai praeit pro registratūrą, nes pažadėjau, kad svečių nesivesi. Einam, pasėdėsim, o tai mergų bus kažko tai. Jo. Ne, aš jau abejoju, kad grįžtų. Pagyventum kaip saras vieną naktį. Jo.
Ką darytum gerai? Tada kitą dieną pas Gabrielę grįžtum iš Leido. Tu dabar vienišas būtum savaitę ir gali daryti viską. Įsivaizduok, esi aš savaitę. Jo, moraliai viskas moraliai teisinga, ką tu darytum. Susitvarkyčiau dantis, ne ką. Ei, aš to įsidėsiu tris dantis, blėt. O ką jūs apie tos dantis šnekat? Pas jūs normalus dantis, blėt. Aš trijų dantų neturiu, visi mato, aš kai žvengiu. Kur? Kas visi mato? Čia gale. Ai, nu. Aš dabar įsidėsiu sausio 25. Sausio 25, trys varžta įsi mano burną. Šalčiūtės, skrisdamas su Matejūnu. Kalendorių šitą. Jo, Šalčiūtės story, skrenant su Matejūnu į Ameriką. Pasižymėkit kalendorių, 25 dieną, 3 varžtai burnoja. Jo. Laivas. Ai, tu taip mano bybį vadinti. Taip, ir viskas, būsiu su visais dantim nachui, nusibalinsiu, blėt, atrodysiu kaip Jankėvičius. Kaip psichas atrodys. Ne, jeigu būčiau vienas savaitė, šiaip sąžininkai, nežinau, aš dabar bijočiau likti vienas tiesiog. Nes aš nežinai, dipa, nes baisu, kad galvotum, nu, o dabar davai viską tada bandysiu. Jau aš mirčiau po savaitės tiesiog. Pradėčiau niūkint pist, grybus, dreksus, visokis, man pizda būtų. Nu, blia, man pasisekė. Aš išpratėčiau. Mes su Antanu, kur Sadauskas, jis išsiskirto pačiu metu, kaip aš tai nebuvau vienas. Turėjau draugą visą vasarą. Jis žiūrėjot, biškį, nu. Nu, aš tai negalėčiau, aš negalėčiau. Žiūrėjom, tiesiog geiram kartu visą laiką. Nu jo, bet čia yra geriau, negu kai tu jis įgert vienam chatui. Jo, ne, būtų liūdna buvę. Jeigu neturėčiau jokio draugo, kuris irgi būtų single, nes dauguma man draugų, net Safas, blėt, jau turime, ar kurį ilgiausiai neturėjo, tipo. Jo. Kuris labiausiai man vergavo. Aš galvojau, kad Safas gėjus visą laiką. Aš tikrai galvojau nuoširdžiai, nu tipo. Aš galvojau, kad jis kaip kienas neturi genitalijų. Ne, aš galvojau, kad tiesiog, nu, tipo, bičus. Nu, tiesiog, on gejus, tiesiog. Tiesiog, nu, blėt, sunku susirasti, žinai, kažkaip, gal, blėt. Pažiūrėjai tos skiečius, kažkaip. Ne. Ne, jie nebūdavo sunku susirasti, jis visą laiką, tipo, turėdavo kažkaip. Tai jam ir sako, man pastovi, rašo panas, visko, tai sako, tai what's up? Nu, sako, nerandu savo tikrosios. Ne, nu, jis ne, nesu bet ko, žinai, susimėti. Nu, tai va, jis jie hujieną, jisai išlaukė, blėt. Jo, jisai išlaukė hujieno santykių, tipo, realiai. Jo, jo, tai va. Nes jisai kartais susitikdavo, kur aš pažiūrėdavo ir tos gal, Net Safas turi pan, tai man taip pasisekė, kad irgi vienas draugelis dar išsiskyrė, nes bet jeigu vienas būčiau geras, tada būtų liūdna. Visiems rašai, blėt, žiūrėk, pizda dabar išskirs mažiau, ko galėtų varyti. Ne, mes dabar skrebal žaidžiam. Jo. Ja, ja, ne, mes... Su savo mylimai. Ne, mes Monopolį dabar trečioji valandoje. Achujenas, taip šiandien žaidžiau Monopolį, pizda, labai pasilgau. Man, vat tokie stalo žaidimai man patinka, bet kai būna per daug taisyklių, o aš nemėgstu. Tau yra tas... Mikromakro, jo. Mikromakro tau, taip nepamiršau. Blėt, kaip aš išžaisiu, pizdana. Oi, aš tu pamiršau PSP atnešt, atnešiu kitą. Na, čia tas mažiuks? Jo, jo, kaip kisleka tai vadina, šeimoje. Mažasis. Tu esi maž, tu esi šeimos mažasis, turėtum būt. Ne. Aš jaučiu pas tave visi dvimetriniai, tokie kaip ir... Bet šiaip jo, pas mus visi vyrai šeimoje gigantiniai yra. Mano, jaučiu net mano brolio dabar jauniausiu didesnė pėda už mano yra, mano yra kem ketvirtą su pusė. Tai moteris. Pas visus, nakui, tipo, nusipirdavo ten koks vyresnis brolis, ir jis, tipo, achujenu kėdų ir galvodavo, kad daugsiu, iki ten nebedaugsiu, niekad. Ta kem septinta lasta, nakui, iki šiblėt. Pizda. Bra, aš tai niekada nepajaučiau, ką reiškia iš vis būt nei mažoji, nei jokio, tipo, nes aš buvau vienintelis. Manau, berniukas, tipo, šeimoje. Ir dabar aš esu tiesiog jau vyras šeimos, nes nu, mes varam nu, kelionę, su mama susėsę. Reikia mua močią atkočiot, su mama mėgot glostin. Vamžius prepūtų. Jo, jo. Kad močiai neužaktų. Varatinklis nurinkti. Jo, jo. Reikia močiai pasimatymą nuvest. Mes nebematai jau pizda. Bet nori. Nori man. Girdžiu švilpę kambarytis. Girdžiu motiną. Girdžiu... Ar batinukas užvėjo, ar mama atėjo. Ja, einu pro motiną ir pas motiną po kaldra čepsi, girdžiu kažkas. Pasirodo mačia už kaitus. Duchovkė. Ne, bet žodžiu keista buvo. Ir jis tęsia. Nes, pavyzdžiui, pas mane visą laiką viskam visada vadovavo moteris. Mano senelis, pavyzdžiui, buvo, jis neturėjo viskai žodžių, nes buvo jau man gyvenimo galo, aš jis pamirždavo žmonės. Bet močiutė visą laiką galvo, kad jis apsimetinėjo. Blia, čia man po 2 metų šitas tikrai. Mano, pavyzdžiui, močiutė visą laiką galvoja, kad senelis apsimeta, kad negirdi, pavyzdžiui. Nes jisai visą laikiams, kai senelį nori valgyti, jisai toks. Nes jis toks, ta senelė... aplinkui burna raudona, bet tas laižymą toksai. Jo, visą laiką būdavo,
Senelė, nori valgyti vedarų. Ir senelis net neatsisuka. Senelė, nori alaus. Jo. Iškart kaip šuo, žinai, kai savo vardą. Tai jau uždūkinus mačiutė yra, ne? Ir gyvenusi senelė anekdote. Jo nebėra jau dabar. Senelė, senelė anekdote gyvena. Rėmise. Eina mano senelis į barą. Paskutinę puslapį laikraščių gyvena. Eina mano senelis į barą, jam sako, valgys, jis sako, ką? O gal laus, o davai. Davai. Ir tada visi ploja. Ir kai jam demencija prasidėjo, aš nežinau, kai yra ne Alzheimeris, nes tiesiog jis gulėdo. Nesąmonė, šiaip šnekėjo. Jis paskutiniais metais tiesiog pradėjo šerinti motivacijas, tai iškart darėm senelių namus. Ne, mano senelis paskutiniais metais tiesiog gulėjo lovai ir žinai kur įėjo. Pradėjo šiandien, kad neleidžia Facebookui naudoti jo postų. Parašė, kaip ištrint, pasišėrino sex.com gifų page'o ir parašė, kaip ištrint, kaip ištrint postą. Visiems paklausė alaus gersit. Tiesiog jiems slogui parašė, hačiu seksą. Visiems parašė alaus gersit ir pats taip atrašė į komentarus. Senelį uždarė, nes nesveikas, nakui. Senus nedekvatas, tiesiog. Bet šiaip mano senelis būdavo vienas iš tų, kur sėdi prie kūčių stalo. Žinai, visi kažką ramiai, žinai, šneka valgo. Ir mano senelis tokia. Ailo, tai tikė! Mano irgi senelis. O du broliai, brolų žėlė. Kur tyliai sėdi visi, žinai. Kūčio, šitas kalėdas jau švesdavom pas juos kūčios pas močiutę vieną, o pas senelius kalėdos. Ir irgi dažnai ateidavo. Mes neryte švesdavom kalėdas, jau popietį. Sėdim senelis išėjant iš kambario. Ir aš taip girdžiu tyla. Ir jau girdžiu, kaip jis tyliai. Ne, jisai tyliai tikrina harmoniką. Jau girdžiu ir močiutė, Henrikai, blemba, tu nereikia, kalėdosgi, o girdžiu, kaip jisai, jau, blėt, ir jau, ko, norit kalėdinių dainų, visi, davai, ir jisai, kelelis tolimas, kelelis artimas, širdelė vėl, tai mano senelis irgi random vokišką kažkokią dainą pradeda dainuoti, o veikia, Erika, veikia atmintas, Ir žinai, dar šaltienas atsipėjo. Štylė nacht, nėlė nacht, nėlė nacht. Pas senelį. Rekso intro gabalą. Pas senelį. Įda gaf, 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 yra guf, guf, guf. Reks nėra, reks gara, guf, guf. Pas senelį vienintelį maistą įrenkį su ereliu. Ir prie gyvenimo gal jis paskutinius metus realiai pragulėjo lauju. Nu, kartais atsistodavo iki stalo, tai pavalgyt, bet... Kažką tai sukūrėsi naujo, žinok, prispaudęs. Nu, atsiprašau, pasak, tavo senelis mėgo nacius, kažkas. Senelis pas senelį ant skydinės du žaibai nupiešti. Lėtų net, tai tu pertraukai, jeigu turi kažką pasakyti. Ir pasakyk dabar. Aš tiesiog išgelbėjau. Ar pasakyk, atsiprašau. Aš dabar lauksiu, kol tu pasakyk istoriją. Jie kulto ženklas ten yra. Taip, arba sakyk, atsiprašau, arba pradėjau. Aš taip tave pertraukinėsiu. Aš atsiprašau. O ką geri? Kultas. Kas su tavo veidu? Atsiprašau. Kodėl pas tave pusę burnos dantenos? Atsiprašau. Tai žodžiu, prie gyvenimą gal mano senelis jau nelabai atsimino iš vis žmonių. Pavyzdžiui, buvo mano teta, mano močiutės dukra, kuri visą laiką jo rūpinos visą gyvenimą ir jinai ateidavo pas į kamarį, ten jam kažką duoti bandės, atsigerti ar arbatos. Ir jisai toks, jie žiūri, o kas čia tokia atėjo? Angelas. O kokia tu egzotiška panelė. Aš ateinu į kamarį, o vyksis, arba. Iškart mane atpažindavo. Bet stand-up pažiūrėjau, tai jis dai salė. Jubilėjinis. Jo, aš atsisėsdau, nu kai baigai būnė. Aš jį girdėjau apie pultą, neįsino šiknojų. Jo, podcastą žiūriu, nakui žvengiu, o kas čia per angelas. Pizda, aš net pas bandžiau susikišt, netilpa. Kaip jam pavyko? Ne, seniai, pas mane Philipso kvadratinis didžiulis, tai nakui ten. A pultas koks? Pasirodo, reikia iš dėžės išimti teliką prieš kyžantį šikną. Tai va, blėt, esenukai jokingai. Jo, ir niekada, jis niekada neturėjo jokio žodžio. Man net biškiai jokingai, kiek jam taip apohai, taip viską visą laik buvo, nes jis neturėjo jokio žodžio, ką valgysim, kada... Tai su gimtadieniu. Mano senelio vėlėje jaučiu. Kas jie buvo? Aš kai taip pokštelio. Jo, jaučiu mano senelio vaidoklis. Čia mano senelio. Senelis sako, jis sako, zaibal šnekėt, na, kuo apie mane. Aš tai vis dar manau, kad Beigis turėtų stonkos pavarytą pasiūrėti. Aš tiesiog taip, aš manau, to, kad jie jų šeimai naudingiau bus. Taip. Jo, jie visi išloštų daugiau. Jo, jeigu jisai būtų. Mano senelio... Sakydavo, prenukas kaip užaugo. O mano senelio tai irgi demencija. Nežinau, ar tikrai, bet buvo jau prasidėjus.
bet jam būdavo ne ta žoska, kur tipo, kur matai, kur tipo jisai be, su pusė plaukų nupieštų prie lango, žinai, ir atidaryta šalituvės ir šalituvė, na, kaip pusė katės, žinai, tipo negyvos, ir jis tipo, žinai, kur einu pro savo senelį ir mano senelis be dantų. Jo, tai, žinai, rodo kaip per Shutter Island. Ir tiesiog išsitraukia iš kišenės su muštinė. Jo, su muštinė ir įdeda ką. Atgal užlipdo atgal ir uždeda. Ištraukia. Ir tokiu kaulėtų pirštų. Ištraukia į kitą kišenį įdeda. Jo, persideda. Ir sėma paltą ir ten močiutė suknelį užsidės. Jo. Ne, toks jau žiaurų būtų. Ne, ne, gėjom tai jau negalima. Tai šitą. Tai va, tai mano senelis, bet mano senelis pamiršdavo visą laiką, ką jau pasakojo. Bet čia klasika. Girto žmogaus sindromas. Ne, aš draugelio tokiu turiu savo amžius. Kurio... Jo, bet jisai, tipo, jis, pavyzdžiui, per tą pačią dieną du kartus tą pačią istoriją. Ai, nu čia jau žiaurų. Tai jau, tipo, būdavo, kur tu jau blėjai. Pas mane šiaip dar buvo keista lygų istorija šeimoje, kur mano vienas prosenelis Silvestras buvo vardas. Stalonė. Į Viktorį. Čia 1890 metais su Stalonė. Kodėl Stalonė? Niekas nežino. Kodėl į Silvestras prieš tiek metų buvo? Čia, nu, tai Silvestras labai populiarus vardas buvo. Buvo ledai Silvestras netgi tokie. Ne? Su Romu ir Cicinu. Labai apujeni. 17 amžiai? Ne, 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 čia mano vaikystė. Nu, tai tai. Nu. Mano šeima tada Lyduvėnuose gyveno. Kur? Jis buvo varpinė. Patilto. Lyduvėnuose? Lyduvėnas tas. Taip, nes mano šienlaukis kaimas yra labai arti Lyduvėnų. Ten gali peškom nait per 20. Teisingai, norėjau klausti, šalia šydų vienogi. Čia tik tie, kas, blėt, tam rašte yra augęs, suprast. Taigi ten, kur kaip tie garažai yra lydų vienai, šešku vienai. Jūs norite pasakyti, kad aš ne lietuvis, blėt? Pisalienai ir tada myžmantas. Ten, ochujena vietka. Ir taip, taip ir girdis. Man tas prosenis Silvestras, jisai, pavyzdžiui, lunatikuodavo, bet taip, kad... Tas mergas pirdavo, ne? Sakydavo prosinėlį, kad čia aš lunatikuoju. Jo, jo, aš lunatikas. Gandoną nusipirktą, tada pasenė. Pirma lunatikuoju iki gandoną. Ja, buvo gandonto. Vieną akį pasižiūrė, ar gražą teisingai davė. Jisai, pavyzdžiui, jisai ant tiek lunatikuodavo, jisai atsikeldavo vidurį nakties ir pradėdavo net kelti visą šeimą mėgodamas, kad eitume kitkų krauti, nes šieną pjūti, tipo. Šienas, kai dėžiai tokio yra. Jo, kitkas, kai kaladė tokia šieną būna su virvėms. Realybė šau kitkos. Išlipi ir krauni ir tada sakai, ar reikės kitą kitką, ar 30 eurų. Ir jisai realiai net pakeldavo visą šeimą, eidavo šakę, pasimdavo ir pradėdavo mėgodamas. Nu, ahu, su šakė dėdas, blėt. Pririš prie lovo. Žinot, yra tas antimasturbacijas. Tai va tavo senelį. Aš neleišiu senelį laisvai mėgoti, jeigu jis taip Čia prosinėlis. Senelis bačkoja mėgoti mano. Aš nemačiau jo. Prosinėlis. Jo, mėgoti. Jūsų šakėm žadina čia per tolį. Bet tai chūtų ten kaime pririšėjai, ten visur tarpai, blėt, visur išlyst. Senelis prosinėlis vienkelis mazgus ir išnuokė. Mane kažkada užrakino. Visi, kad jis su keturiais pieštis tokiais. Mane kažkada ant prikolas esi užrakino atvartę kaime, aš pro duris tiesiog išėjau atsitūpęs, blėt, nes toks tarpas tarp žemės ir grindų, blėt. Žinai? Ką? Nu, tvarto duris, blėt, ten niekad ten vaikai išlės. Ten nuo gyvulių, jo, arba tiesiog pastumė lentai priekirnai ant vanės, ja, ja, pasisuka. Bet tai tvarti gyvuliai pririšti būna. Kas? Tvarti gyvuliai pririšti būna. Tai aš ne gyvulys ir pas mus jų tokių nebuvo. Nu, aš nesikinsičiau dėl šito. Jo, jo. O dabar mes jums rodysime reklamą. Man laimė yra visą šeimą matyti prie kūčių stalo. Laimė man... nu, tai kad visi šeimoje sveiki būtų. Man tai žmonos laikėlis, nežinau. Man tai laimė mamą pamatyti, kai atskiruose miestuose gyvenu. Jo, man dar laimė yra tas, žinot, tas pirmas piragėlių kvapas, kaip pas močiutė užėjimis su grybais koks nors. Da, Samsungas, dom trečias nieko visai. Jis ką tik pasakė Samsungas? Vienintelė vieta, kur niekas tavęs neteis už tavo kalėdinės laimės suvokimą, tai Tele 2. Dovanok sau ir artimiesiams Samsung Galaxy Watch 6 laikrodžius tik nuo 8 eurų per mėnesį. Arba naują Samsung flagmaną S23 su 128 GB talpa, tik už 699 eurus. Taip pat Xiaomi Redmi 12 5G su 128 GB talpa kainuos tik 139 eurus. Rūpinkis savo brangiausiai žmonėmis su Tele 2, nes pas juos rasi, kuo patenkinti, netgi ir tokius kaip Antanas. O tai tau, pavyzdžiui, nėra svarbu pamatyti, kiek tavo sūnėnai paaugo per metus? Ar ausinės gal nieko visai.
Kaip matot, vienas iš mūsų daugiau valgė šiemet, tai neįlenda į džemperį. Gal mano raumenis netelpa, gal aš tiesiog per galimybę. Nes ten čia tik raumenis. Tatuškė netelpa. Žandai netilpa per galvą įsikišt. Tai va, Tele 2 šiemet klausė, kas kiekvienam yra laimė. Žinot, kas man yra laimė, vyrai? Tavo dydžio džempas? Su jumis daryt podcastą man yra laimė. Man irgi laimė. Man irgi laimė. Tai va. Gerai, tai žodžiu, ir jūs kalbėkite daug apie tai, kas jums yra laimė. Vieniems laimė galbūt yra, nežinau, pabūt su šeima, kitiems naujas mobiliakas ar dar kažkas tai. Kad ir kokia jinai yra, nei Tele 2, nei mes, nei niekas jūsų nedžedžina. Gyvenkite taip, kaip norit, o jeigu norit kažkokį, pavyzdžiui, sutaupyti pinigiuką ir gauti kokį tai fainą telefoną, nusipirkti tą fainą telefoną, gauti šalia laikrodį nemokamai. Tele 2 turi jums dealų. Štai va, vienas dealas rankoje, va čia antras dealas rankoje, kaip matote. Dabar aš juos paleidžiu ir dabar čia trečias dealas yra. Dabar dealas ant Kisliako veido. Dabar dealas ant Vykčio veido yra. Štai matote, kiek Tele 2 turi dealų. Eikite į nuorodą video prašymę pačioje, susiekite su pačiais aišku Tele 2, eikite pas juos į salonus, dabar jie turi labai gerų dealų, kaip ir sakau, gauti laikrodžiams šitiems ir Xiaomi telefonams ir Samsungui, tai šventės artėja, apsidovanokit ir svarbiausia, būkit su šeima, o aš pažadu kitam kartui numesti svorio ir užsidėti jau džemperį. Ne, nežadėko negali išpildyti. Jo, jo. Nu, Kisliakai, turėsi kokį gal straipį? Aš turėsiu mano mėgstamiausią žmonių su negalia rubriką. Ačiū visiems už pozityvius laiškus, kas pagyrėte mus už tai, kad... Nu jo, bet, ta prasme, aš, pavyzdžiui, invalidas, tai aš nenaudoju kaip neigiamą, nes aš pažiūrėjau... Tu kaip teigiamą, tu sakai, pizda, koks invalidas, gerai pavarėjai, ateina Kisliakas, eina Kisliakas, va taip susisukęs, ir tu sakai, toks invalidas, kaip blėt... Oh, sick, seniai, ir tiesiog nesu... sick moves. Jo, ir kas yra... Aš pažiūrėjau TV reportažą iš 2000 kokių antrų metų ar 2001 ir ten apie neįgaliųjų tipo rampas ten kalbėjo ir sakė, invalidam nebus suteikta lėšų. ten, žinai, tą žodį vartoja, nu, tiesiog... O tai kaip reikia dabar juos vadinti? Invalidų. Neįgali. Aš suprantu konotacijas žodžio. Aš, pavyzdžiui, suprantu, kodėl, tipo, yra, tipo, negerai sakyti. Taip. Jeigu tu turi tą širdį dalyką. Jeigu tu esi... kokį dalyką turi širdį? Nu, tipo, aš suprantu konotaciją, nes tai buvo žodis, kuris buvo vartojamas įžeisti ir pažeminti žmonėms, rasiai. Ir dėl to jisai tapo, nu, tipo, neskanu. Ne, kad rasiai taip įvadinas, ne? Nu, tai taip, tai čia mes... Tai invalidas irgi naudoja, kad įžeisti. Tai va, invalidas. Ir čia invalidas irgi. Čia, ačiū mūsų retard, ane, tipo? Jo, jo, jo. Nu, tiesiog, ne, čia, nu, tipo, čia net nėra, kad ar blogai aš jau, čia Karlas darė, bet tai eufemizmus, kurie tiesiog minkštinami žodžiai. Nes taip kalba sudėlioja, kad tapo žeminanti žodis invalidas. Jo, nu... Viskas, sakai, jeigu tiem žmonėm nepatinka, žinai, tu neini, jiem nereikia blėti veidą ir nenaudoti, bet sakyt, kad visai nenaudot, nu blėt, nu... Nu kartais, nu... Nu tikrai draugelis blėti išmeta stiklinę, kurią... Mane šiaip jokina, invalidas. Ir drebančiam rankom. Ir drebančiam rankom, valo, nu invalidas. Bet mane šiaip jokina tie žmonės, tipo, kurie ateina ir kovoja dėl to, kokius mažodžius vartojam čia. Jo. Kur ateina, pakomentu. O yra kažkas... Ten tu su lyga kovok, nesu... Ten į karas vyksta. Kovok su laiktais, blėti. Invalidą tu. Ten į karas vyksta, sprosta gyvenami. Ir tu atėjai komikam papis proto, kad jie žodį invalidą. Ne, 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 nu čia tai tu labai kreštutinumus naini. Nu tai aš juos neišspręs, ką jis tą patį rašo. Bet yra didesnių problemų, aišku, Afrikoje... Jau visą laikį yra, bet ką aš noriu pasakyt, kad... Kad eikit mėgui, kaip invalidą, aš nekit dabar. Jo, jo. Afrikoje vaikai be Fortnite Battle Pass'o gyvena ir jis gyvena, va. Jo, jo, jo. Čia aš bandau jaunesnį, aš bandau Gen Z auditoriją pritraukti. Nepaimsiu, nes apie Martą kalendrą pašnekėjom, tai... Paimsim mes tą Gen Z auditoriją. Reikia saldainio ir grūmint juos. Pasikviesim į viešbučio. Kaip nori jas paimti, ką tu turėjome? Į viešbučio kambarį pasikviesti, bairį papasakot. Ir da sakyti, lipk va šito balkonų kraštų. Nu, nusirenkit, berniukai. Tikimės, kad nenukrisit. Turėjai straipsnį apie neįgalų žmogų? Kai teismas bus. Jo, jo, bet čia toks straipsnis, kur net dideli portalai jie bijo. Jis skaito apie... dideli portalai jau nekenčia. jis skaito apie neįgalų žmogų, bet tiesiog priekinę kamerą įsijungi. Ha, Dominikai. Ką čia geriai? 10 metų komedijos pydarės. Tavo nachui. Jo, aš nusirbimą pasidavęs, dėl to taip gražiai atsirado, ačiū. Skaitau straipsnį iš tinklapio. Ir tai, pasidarom riebalų nusirbimą visi. Davai. Bet aš noriu su lazeriu. Davai. Einam į klink, užsiperkam, iš įmonę. Nėra, kad kainuoja. O nuo kur reikia nusipirkšt geriausiai? Aš tik nuo pilvo biškį galiu. Aš nuo pilvo irgi.
Nes mano šikna gražia, aš man patinka. Aš naveido norėčiau. Bet, o tai... Aš nežinau, man visas kūnas būtų tave... sporias, bet čia būtų taip, žinai, kaip įpa. Tai tau reikia į balinį, kad tiesiog į duonos reikia patrinti. Ryžiai apdėliot savaitėj. A, girdit, paduok servetėlę. Ačiū labai. Ja, aš čia straipsnis yra iš tinklapio rinkos aikštė LT, tai turit suprast, kad... Viktis tiesiog baigia greitai į servetėlę. Gerai, ačiū. Galim test. Kaip bežioninai, ne. Jamete. Čia mūsų... Čia... Oi, kaip multikose pučia, karsta, ne? Ir aš atėlė, jūtėtės. Aš kai kandu kažką, toks garsas yra, ham. Aš mačiau tik toką, kur čiuvelis ryja. Ir tipo, while he gulp like that. Ir tipo, čiuvas tokiai žiauriai atsikišusi dantim. Britas, tipo, ir tipo, valgoris taip, gluk. Ir tokiai, gluk. Blė, dar reiktų išgirst, karo. Labai jokingas video. Reikia būtina. Dažniau, paprašykit dažniau tik toku papasakosi. Nu, atpasako, ką dar jis. Visus mėg Yra toks, kur vėžlį traukia tokį, kuris kandžioja taip kinietis, aš jėkingas. Jau jėkinga. Aš mačiau vieną, kur papūga, jis sako, ką veikia, kur papūga šneka. Jo, yra dabar kalbančių papūgų tas dalykas, kur tai man, nu, has. Ir... Jo, jo. Eisim mėgoti? Jo. Eisim mėgoti? Ir tiesiog kartuoja, neisim, užpisai, nachu, eisim mėgoti, neisim, šliuha tu. Nutraukia galvą, blėt, kad nebešnekėt. Atsiprašau. Atpestau, nežudyk maist. Broli. Eisi mėgoti, ne, nu kur? Broli, broli, policija atvažiuoja, broli. Įsipirkom šitą papūgą ir išmoko kalbėti labai. Broli, broli. Ir papūgas aiškiau kalba už brolius lietuviškai. Koks Henrikas daktaras negalėtų tokios papūgas. Nežudyk. Jo. Man nežudyk, prašau. Jis neverslink. Jo. Kas jis piso bonį jam? Šilanskui, dok, paprašy, kad dar anekdotą pakartotų. Valinskui, tokį snukį. Tokį snukį Valinskui. Eisi mėgoti? Papūga vis labiau, nu, хорошо, tokia. Jo, mano papūga. Dobrai večer. Pasipa, papūga savo, ja, raždžiun, savieskam saju, tokia papūga. Ne, mane tu išpistų kalbantį papūgą. Ir aš, kad tą patį kartuoju, nu, tai, blėt, papasakok istoriją. Kam tam kalbėti? Anekdota, premisa kažkokį. Kad kartuoju, eisi mėgoti? Aš jį palikčiau, minus 8, laukia balkonį. Tiesiog papūga. Aš sakys, tai ten atalėtinė popėje stokia tolai ir užklyvotų galus tokia ir nakui išmestų. Ne, aš pasimčiau tą peilį virtuvinį, peilį supjausiu iš mažų ir tūliką nuleišiu, kad nusileisiu. Jo, jo, tik tas napas nenusileidžia niekada, čia žinok. Čia kaip su baikais, kai džiointą namie parukai, niekada baikas ten nusileidžia. Tai turėčiau dahujantą snapą prišykt. Jo, jo, reikia prišykti tada šikpapirę pridėti ir dar bulvių lūpenų. Kad kur tada, kur po to nuleidi vandenį, pakyla šūdai ir tada ant pačio galiuko. Eisi mėgoj, tu tai eisi, kur. Vieną dar į snapą šūdą. 100% veik. Žvejybinį šratą. Na, čia pamatyt, kaip ginsit šitą papūgą, pydarį. Jo, toj ne, papūgo asociacija ateis. A, dabar pys komentarus, bet jo. Jūs tai mėgoj. Sen, bet visi komentarai, eina mėgoj? Eisi mėgoj? Jo, papūga toj ateis pakomentuojat. Man šalta. Kodėl minus 8 lauki? Šiaip papūga yra NPC, tas NPC stipras. Jo, spaudinėjai, tipo visą laiką. Papūga NPC stipras. Nori questo? Work. Beri šalta, beri šalta. Pasiim kardą. Pažmoš kaimyną, pažmoš kaimyną. Maš vieniša. Kodėl aš narve? Mai bachas sustaikęs su pagėža. Work. Vėl? Work. Kaip šį per daug sakinių papūgai. Nu, kiek nakui. Kiek nori, tiek ir sakinių. Bleo, tai yra kur vardos jau šneko. Ir Lietuvoje yra kur varna. Tipo, Lietuvoje jinai gyvena laukia, tiesiog laukinė varna ir išmoko kalbėti. Kiek infliacija. Čia mano buvus. Kiek infliacija yra, kad varnas turi išmokti kalbėti, kad pregyventų tiesiog. Bet pas varnas tokia būna, nepisk mergų. Jo. Kak. Aš jį, pavyzdžiui, niekada nesupratau ant influencerių, kai tie stumia, labai kažkada vienu metu populiaru, kai Jagelavičiūtė pradėjo daug uždirbti iš reklamų, ten Facebook'e pirmas reklamas prasidėjo, ir tada visi pradėjo stumti ant Jagelavičiūtės, tada tie meskino, žinai, kur irgi pradėjo iš reklamų uždirbti, taip, ir visi stumia ant tų influencerių, ir aš, pavyzdžiui, gerai, man būdavo jakingi bairį, ten kur Olegas Raunas, jų ten Ramonas, rašydavo ant Jagelavičiūtės, Rip. Ir aš atsimenu, man būdavo jakinga, bet aš niekada nesupratau tos kažkaip pagėžos influenceriam. Nu, kur taip, blėt, nu, tai jie tiesiog reklamas daro, taip, kodėl tu pyksti ant jų? Nu, nes viskas, okay, jeigu tu dirbi su kažkokiu, nu, taip, kur yra,
Nu, reklamuoja kremukus, oi, blės, kremukus. Nu, tai jisai bis, ką žinau, tegul reklamuoja tos kremukus, koks skirtumas. Bet aš matau, pavyzdžiui, influencerių, kurie ne. Tu, blės, irgi anksčiau šaipydavys iš tų, kur silkės reklamuoja, dabar kurva su pakeliai. Ir aš iš insaido. Ei, silkė be aliejaus, nakui. Seni, aš iš insaido pilnai suprantu dabar, kur yra heitas ir kur nėra heita. Ir kodėl, pavyzdžiui, aš ten už savo, aš, pavyzdžiui, po influencinu, bet tipo, nėra, kad man kas nors sakytų, ką tu čia kurva reklamuoji. Ne, tau jėgis nesako, bet gal prikolina už nugaros. Nu, gal prikolina, šito nežinau, bet tipo, nu, bet irgi nežinai. Aš pas perėjau net klubą tokį. Nu tai va, tai tu tokio kažkokio nėra, blet tiesiog influenceriai įsiehujelino vienu metu. Kur Hebra galvoja, kad rado naują aukso gyslą. Jo, tai reklamuoja 18 produktų dar. Ir tada tarpė dar vidury tavo politinę nuomonę apie kažką. Ir labai daug tiesiog prieda, kai padaro tipo, žmonės, kai nusinčia kažkokį fake šūdiną produktą ir tiesiog sako, va šitą pasakyk, ir tiesiog viską atkartoja. Nu ir gerai, nes jie, blėt, turi auditoriją. Jo, bet sen... Nu, bet nuomonės formuotojas yra tiesiog... žmogus, kuris formuoja nuomonę. Nu tai taip. Tai tu formuoji nuomonę apie šūdą, automatiškai viskas turi atrodyti. Gerbio, ne kad jo. Ten geitinai. Nu ir plus, ir aš tikrai net nebėjau, kad žmonėms tikrai pykti, jie neuždirba tiek daug jo. Pinigų už tai, kad žvakė. Ne, nu tai jie pavydė turbūt. Bet aš nesakau, kad čia yra tik iš pavydo. Net jo, bet žmonės dažnai nepagalvoja, kad jeigu pyksta, tai čia kad pavydė. Kai tu lipdukus ant telefono nuo vėžio reklamuoji, nu jau tada prasideda. Bet aš manau, kad problema yra pačios asmenybės. Nes, jie labai, nes visi labai su nuomonėm. Visi žino, kiek kas uždirba, visi kiti bėdžiai. Blet, nes irgi, nu tu turi spinduliuotą energiją. Nes pavyzdžiui, nu tipo, nu, mes irgi sėdėm ekrane, bet pavyzdžiui, mes žiūri zaibai sutariam su auditorija mūsų, tipo, ir laivose matėm, ir dar visą kitą. Mūsų invalidais pydarais vadina, bet nu mūsų tokia, nu mūsų tokia. Mes kai nesim invalidai pydarai. Jo, tai mūsų tokia natūra, bet nu tipo, tiesiog, nu nehujelint reikia žmonėms. Nu blet, jeigu tu influenceris. Negali myšti veidą ir sakyti, pirkit su mano. Jo, nemyški veidą žmonėms ir tai bus tavo darbas. Ir kai tai yra tavo darbas, tai žmonės, okei, kažkam patinka, kažkam ne. Nu žmonėm už ką balsuot, ką daryti. Va, nu tipo užsičiaupk. Ne, nu aš tai niekada nachu. Jo, tu esi. Jo, ir plus, pažiūrėjau, ten dėl kodį pasiūškalnis su saugiu, tai pohu, jis ten tiek šūdais apmėtas, jam nebelimpa niekas. Bet, tipo... Saugis, o kodėl, pažiūrėjau, saugiai? Aš niekada nesupratau hate on saugiai. Bet užkalnė, tipo, pabaiga buvo, nu, kai jis pareklamavo Zuoką ir tipo niekur nesakė, kad čia, ne Zuoką, ten buvo, kai reikėjo ten namo kažkokį pirmininkį, ten įmonė kažkokį, kur tvarko, tipo ten daugiabučius. Ir jis tokį piso, vis laik, žinai, tą organišką, na, žinot, čia aš jums paaiškinsiu, kaip reikia. Nu, visok paaiškiai, kad šaibų davė. O taip, nieko nenurodyta ir, žinai, tai jo, ir tokie dalykai. Ir šiaip piso. Aš, o, bet aš irgi, pažiūrėjau, aš asmeniškai nuplėt, gal aš pažiūrėjau, nesuprantu, kas šiuo tokio blogo. Nu, gerai, aš, pažiūrėjau, aš iš viso apie politiką, aš nesikišu, aš neaiškinčiau niekada. Bet ne apie politiką, sen, tu, tipo, tu parduodi tai kaip savo nuomonę ir kaip aš jums pasakysiu, kaip reikia daryti. Ir tu niekur nepažymi, kad tau davė šaibų. Nu, čia, tipo, tai čia tiesiog yra tai, kaip mes galim toliau tikėti tokį, kaip jis su Bertuliu buvo, kur išleido ten tą laidą ir nesakė niekam, taip, niekam nepažymėta, kad čia šaibų sumokėta panašiai. Taip. Ir šiaip jis irgi tada po to chujovus reagavo, kaip, čia šiaip kiti darbuotojai irgi žino, ne aš vienas. Ir susideda tokie dalykai. Jo. Ir tada Lietuvo žmonės, kurie, pavyzdžiui, nedirba tokių dalykų, pavyzdžiui, ten dirba normaliuose darbuose, ofisuose, ten dar kažkur tai, jie po to sėdi ir jie pradeda nepasitikėti kolektyviai visa, kaip žiniasklaida. Jo. Vieną kartą išleido vieną dieną apie COVID-ą vienas dalykas, kitą dieną kitas, trečias ir tu jau nebesupranti, kur tiesa. Ir tu matai, kad vienas influenceris papiso protą, antras, trečias, nu ir tada jie visi lochai. Jo, ir šiaip yra dar tas, kad, nu, nėra, kad pas mums labai daug žmonių uždirbinėtų pinigus ten iš pizdėlimų ir panašiai, ir kai plus tu dirbi darbus ir tada žinai, kad kažkas, imkit šitą, daug uždirba. Aš tikiu, o tu nakui keturis vaikus turi ir tau reikia. Ir net ne tai, kad pavydas, čia visą grynas pyktis. Jo. Lietuvoj taip yra. Neteisybė, jo. Senis Seagal parduotuvė 7 milijonai apyvartą. Jo, ir tu žiūri į Seagal. Ir sen ir perka, blėt, kažkokios kaimietės bobas. Kažkokios kaimietės bobas perka nakui tokio dydžio kremuką, kurvo už 100 eurų, blėt, ir kurvo į savo kaišėdorį. Tai va, kremuką, ir tu sėdi, ir tu, blėt, eini į bažnyčią sekmadieniais, turi vaikų, myli, varai pas savo šeimą, stengiasi dėl visų ir atsisuki. Ir tipo kažkokia tai eskortinė boba. Matai, kad pausinį keliauja viena. Atsosino kažkokiam tai randamui, ir dabar jie dėl to, kad pykstas juos visų rodo, ir jie dachuja uždirba su didžiuliais ryčiais ir dalinasi 7 milijonų verslą. Ir tu tada sėdi, blėt, nu kurva, nu ką aš ne taip darau? Tas aš ir dar noriu pasakyti, kad influenceriai biški tokį pysą, kur, o tai ką jūs čia apie gyvenimą, tai ką jūs čia tai užsiimkit savo reikalais. Tu, blėt, gyveni iš to, kad jie domis, ką tu darai. Taip, kai su visą pagarbą Karolinai, žinau, kad jai buvo sunku, kai jie sekė ten pusę milijonų žmonių ir jie visi tau ten, ar bent pusę, blėt, trečdalis heitina. Pizda, kaip, blėt, 10 žmonių heitina, žinai, sunku. Jo. Tai faktas, kad čia chujovai ir neišneša smegenis, tau sunku, tau pizda, ir esu stabdyk iš reikalą.
bet... Pralaužė pagaliau ritmą ledą, maladės. Bet žinai, tipo, tau sakyt, kad, nu žiūrėkit, jie padomėkite savo gyvenimais, kodėl iš viskas aš jau tokia, kad jums taip įdomu. Tave seka 500 000 žmonių ir tu pasistatei gyvenimą. Jo, tu neturi argumento jokio sakyt, kad jie nesidomėtų, nes jeigu jie nesidomėtų, tu neturėtų... Nepis proto, jo. Ir tu negali sakyti žiūrovam, domėkite su to, o nesidomėkite. Jo. Arba žmogus tai tavo darbas, na. Arba žmogus ateina su kritika ir kurie sako, tai gali nežiūrėt. Jo. Ir žmonės kartai sako, kad tipo, jo, bet čia ne aš sukūriu, va, kad mane daug sektų. Nu, sukūriu, nu, nemeluok. Ne, čia tavo kaina. Nebisau nemeluok, na. Seni, šitas gyvenimas, kai tu esi žinomas, jis skrenda aukštai, pinigų yra. Nes visą laiką vertas, kad tu gauni tą šūdą, bet tu negali sakyti, nesidomėkit. Ir aš suprantu, reklamuoju tipo kremuką, bet blėtkai atsidarai savo kūro parduotuvę ir dedi 5000% antkainį tiesiog Aš tai visą laiką sakau, dėk, jeigu tu parduodi, dėk 10000%. Man buvo, tipo, jeigu yra kas perka, seni pardavinė koinės už blėt 200. Tai čia nėra skemas, tipo. Jeigu perka žmonės, ne, koks skirtumas? Nu, bet tu skemini žmonės. Ne, tu paėmėjai, nusipirkai ir dabar parduodi už brangiau. Jeigu jie negali rašti tenai ir jam čia zaibys, blėt, ne mano reikalai, nakui. Niekui neparašyta, kad aš negaliu brangiau pardavinėti dalykų. Gerai, paleisim šreką gal toliau. Gal galim žiūrėti jau. Jo, čia geras. Tai uždarant klausimą, influenceriai už tai, kad neturi lauke dabar, kur va, statyti kelių ir neturi šert gyvulių arba sidėti po 14 valandų ofise. Tai negali būti amžinai laiką. Jo. Jie už tai turi susimokėti savo kainą. Ir ta kaina yra, kad tave žmonės aptarinės. Ir jeigu tik paslysti, jie laukia tavo paslydimo. Ir jie laukia tavo paslydimo. Irgi labai priklauso, kaip jūsų komedija, taip pat su šiaip žmonėm, yra labai likable ir yra mažiau likable. Tai labiau kitų, pavyzdžiui, kaip jūsų užkalnį. Jis tiek buvo jau priešnekėjęs žmonėm, kad jo tas threshold'as žemiau yra, jam užtenka vieną kartą paslysti. Jis visą laiką krovin visų tipo ir lakia. Taip, tai žmonės ir taip gyvena ir kūrė taip pasagėjams iš to heito ir tada jam kažkas nutinka ir jie, oi, man dabar bloga ar kažką. Nu, tu kainda esi kaltas dėl to. Tai nereiškia, kad tu neturėtum kreiptis pagalbus ir kad tau nesunku dabar, bet kartais rezultatai, kurios sudarai, nu, taip, veiksmai, kurios sudarai, turi rezultatą. Ir aišku, kad lievai, kad jiem liūdna, niekam, taip, nėra saibys, kai kitam chujovai. Jeigu kam liūdna šiam influenceriu, galit man parašyti. Panai, jeigu pana, jeigu virš šešių. Ne, aš tiesiog nenoriu sumesti visko to, kad... Jeigu pana ir jeigu jūsų balsas nėra kaip barnas kalba. Kaip jis leko, jeigu nėra. Jeigu nėra pusė burnos dantinas, kaip jis. Jeigu nesat Bertulis, jo. Jeigu akis yra proporcingai toli viena nuo kito. Jeigu nevažiuoja tik jėvas slaptos dokumentikas filmu. Jeigu neturi to vaikų namų akių gylio, žinot, tas toks, kur... Pas tai visą laiką labiausiai randomi referentų. Nu, bet tikrai žinot, apie ką kalbu. Jeigu pas jūs nebuvo dremblio straublio, šiknoj, tai parašykit. Jeigu pas jūs karnizai, ne baltos spalvos, nerašykit. Ką? Ne taip. Yra... Jeigu pas jūs viryklės, ta chuinė... Pas vaikus iš vaikų namų visą laiką gilesnės akis pastebėjot, bet ne grožių, o duobės. Kad galėtų saldainis ten slėpti. Kad prilipt galėtų, žinai. Nes vandenį laikydavo, kai atjungdavo valstybę. Visi, What? Taip. Tai va, tai... Nu, tavo straipsnis apie invalidus. Grįžkim prie įprastesnių dalykų. Bet čia tangentų, nu jau. Bet pabūsim už tai dėkingi už tai, kad... Senjorė, kurios nevežo autobusas dėl higienos stokos, išgirdo. Pasikarkit. Ką? Senjorė, kurios nevežo autobusas dėl higienos stokos, išgirdo. Pasikarkit. Jei pasakė pasikarti. Jo, čia rinkos aikštė LT rašo tokį straipsnį. Iš kur tu tokį straipsnį portalus traukit? Gabrielė pamatė, sako, tau reikia pašnekėti apie šitą. Jo, nes jį pasakė. Jeigu kažkam, blėt, dabar gaila, na, žiūrovų šitas, kur jei pasakė pasikarti, pasimkit ją pasai namus ir nuprauskit, blėt. Jo. Aha, nenorite, ne? Va, gerai. Tai jūs invalidai esat, na, jūs turit vonios negalę. Ne, gerai, man biškai gaila jos pačiam, bet aš... Tai palauk, susipažinkim su personažai. Gerai, bet aš jos neprausiu. Aš iškart užbėgu už akių, aš jos neprausiu. Seni, gal neįsda yra, gal čia ne jo, gal jinai išliukai. Jo, gal čia ne vairuotojo problema, na. No. Susipažinkim. Taip, kad vairuotojas tau pasakytų pasikarkit, nu tu tikrai jau kažką turėjai padaryti tokio. Jo. Gerai. Kodėl paštas džiavintas citrinos ant eglės? Nes gražu. Kad paukštas priviliotų ir galėtų... Seni, tu rusas, pas tavę svastiką būdavo jaučiu papuošta ir viskas. Nes svastika rusiška. Jis kūjį ir pjautuvą papuošdavot. Šiandien labiausiai randam dalykus. Nu, bet žiūrėk, o tai ko citrinos negražas? Tu taigi rusas, pas tavę rozetė balta. Nu, bet tai citrinos džiavintas, ko tu mano citrinos džiavintas netinka? Nu, pas mane jokio papuošta. Tad tu apie papusą? Labai gražu čia.
Aš galiu paskaityti. A, matai? A, va, patinka? Gražu? Tai įdomu, a, va, patinka, kai pertraukinėjom. O, ir viskas. Gerai, neskaityti viskas. Negalima taip, aš tiesiau istoriją. Viskas, viskas. Davai, viskas. Aš istoriją tiesiau, dabar ir tu turi tęsti. Taip. Kodą pamiršo dabar. Gabrielė atrakino namuose telefoną, kad per ilgai nežaistų. Surinkos aikštės redakcija susisiekusi Krakių apylinkėse gyvenantį ir nenorinti viešintis. Krakių? Jo, 68-erių senjorė guodėsi. Lysta Krakių. Krakhead. Kad neva dėl... Krakiškės, kad neva dėl higienos stygios ir skleidžiamo blogo kvapo jos nenori vežti ketbuso vairuotojas. Kas yra ketbusas? Įmonė tokia jau čia kedainių autobusai gal. Ai, tie tokie, kur pusė autobuso atvažiuoja. Mikriukas jau. Ne mikriukas, bet tas, kur, nu, tipo, legaliai dar autobusas. Okay, be garmoškus. Kaip mano senelis karste dabar. Be tuliko. Pribučia taip pat. Jo, jo, nes jis taip patraukia ir jeigu laikai nataisi, padarydavo atgal tokį. Jo. Tai kaip aš papasmo keliuosi lovai. Jeigu paimtum virusą, žmogaus plaučius irgi taip lasą keltum, toks pat būtų garsas jaučiu. Jo. Įmonės direktorius Regimantas Valiauskas sako apie situaciją gerai žinantis ir tikina radęs išeiti iš jos. Išvoliojo sniegės, ar ne? Jo, dabar moteris pasakojo, kas jai nutiko. Aš turiu lygą, man nelaiko šlapimas. Iškart komedija. Čia nieko komentuoti reikia vyrai. Padėta. Man nelaiko šlapimas. Sugenda gal greitai, negali žinot. Nelaiko. Šalitovai dėkit gal. Man braškis irgi nelaiko. Todėl, kai kur nors važiuoju, užsidedu sauskelnes. Stengiuosi daug skysčių negerti. Sausau lūpam tokią sėdę. Gal norit vandens? Ir jinai kaip kempiniukas. No, I need it! Ta. A jo, kur pasendė nuėjo. Jo, jo, kur jam pravyt lašiukas. I don't need it. Jį tam sudžiūvusiam. Ir jinai sėdė sudžiūvusiam lūpam. Žinai, kaip per tą, aš kitas, aš ir Irena, su ta tokia vurna, kur... Nes neužsidaro. Kur liežuvis iš karės. Ir sėdi šitas, ir sėdi autobuso vairuotojas, ir tokį šaltą atsidaro. Ir taip bėga, taip lašiukas per stiklinį, jis dar citrinos įsispaudžia į vidų. Atsirado kaip nestyrė aklamą. Tokia sėdi. Jeigu kažkas bairį pasakė, sako, ne, jeigu aktoje apsimyši. Jinai tokia. Ne, pabandykit pakutenti, jokas. Tai va, tai stengiasi... Apsimyžau. Bet man jis išmogus išėti adekvatus. Kur nors važiuoja, išėti su pampersais, negeris kyščių. Gerai, kol kas aš jos pusėj, kol kas aš jos pusėj. Ta aguonos kaldra tokia. Autobuso vairuotojas vis tiek sako, kad aš netvarkingas, kleidžiu blogą kvapą. Vėl nesąmonę pasakiau. Žinai, ta su aguonom tokia būna kaldra pas močiutė. Nu, nežinai, jisai žino. Tikrai. Čia apvalkalas su aguonom. Ai, nu, jis turtingų tėvų. Uždėtas, jis vis... Aš turtingų tėvų. Nu, tai tu nežinai, o... Ten jis net ne tėvų, jis mamos. aš mokytojos mamos vaikas. Virgin birth. Įsivaizduok tą aguoną saldainį, tą tokį... Žinai, kaip aguona atrodo. Kaip atrodo aguona iš pražiūrėtų. Gėlė. Raudono. Ir būdavo tokias kaldros didelės, pukuotos, kaip mano, va šita šuba, tokia su didžiulė aguona. Darybinės tokias kaldros. Kur mergaitėm per pirmas mėnesinės patės, sakai, mėgos. Jo. Kur po tą šunių jie atiduodė? Įdėti. Nesuvalgit, paties. Kai šunį apkloji, kai veži pas veterinarį. Jo. Arba šunių į voljerą padėti. Daleiskim, gerai. Sumyšta tokį. Nu, tai va. Išsiaiškit. Nu, tai va, gerai. Grįžtėm. Autobuso vairuotojas vis tiek sako, kad aš netvarkingas, skleidžiu blogą kvapą. Bet man reikia važiuoti pas gydytoją. Man reikia, jo. Vaistų, maisto nusipirkti. Aišku, neskyšiu, nes myžas. Neturiu kitos išeities. Aš juk triukšmo nekeliu. Nebent myžą, gerai. Nebent myžą, gerai. Tiesiog sėdė ir tai Maybacho sirena. Nesikolioju, nebūnu girta. Sėdu ir ramiai važiuoju. Nu, į myžą ir rėkia. Vairuotojas. Vairuotojas sakė, kad žmonės skundėsi, o kokie žmonės, aš nežinau. Parodykit bent vieną, kurie čia skundės visi tai, kaip per multikus. Hey you. Nes aš kai įlipo į autobusą, visi išlipo. O jums yra, kad nors sakė, vaikystai, taip sako, kvepok per burną, bet aš per burną irgi žodžiu. Jo, sakydavo šitą. Man sakydavo... Man apšė nepadeda, kai kažkas priperdė, pavyzdžiui, autika kokiem tai per ekskursiją ir sako, kvepok per burną. Apšė nepadeda. Jo, nes tu valgai šūdų dalelės dabar tiesiog. Ore kabančias. Jo, kvepok per burną, taip aš užuodžiu skonį šūdą. Dar smardžiau per burną kažkaip būna. Reikia šitą daryti. Jo. Ypa tėvai tulkai imt. Nu, esu nuėjęs. Mano tėvas, kai...
Šikdavo jis mane išmokė taktiką, kad nuleidė kiekvieną kartą tik nugnybi, nugnybi, tik palieka išrangę, iškart nuleidė ir tada netai prisipildo šūdo dalelio oras. Bet čia vandens dachuja. Bet čia jo, jūs kokie nežalės šiandien. Oi, blėt, kiek tu sunaudoji? Dachuja, seniai, tu ten kibirą išleidi vandens. Kokį 10 litrų. Ar kiek ten? Nu, tikrai kibirą. Tikrai kibirą. Daug vandens. Kibiras, aš taip priklauso nuo tualeto. Ar nori šūdas įsidėti, ar nori išleisti? Klaipėdoje gal iš jūros. Pas jos jaučiu būdavo ta šūdas, kur dar tokia plokščia dalis yra. Žinai, kur nukrystavo ir dar tada... Mano mėgstamiausi tualetai šitie. Ko jau to mėgstamiausi? Nes galėdavai šūdą pažiūrėti. Seniai, ten reikėdavo su obliumu, po to nuimta šūdą nuo šito dalygios paviršiaus. Bet tu galėdavai matyti šūdą. Kas reiškia, jog tu gali matyti... Pažiūrėk podcastą mūsų. Pažiūrėkit tą Marką Normandą, koks ten buvo tas Martas kalendras, prašau. Matt Rife. Ja, ne, nu kur... Ai, nesvarp. Apie ką tu... Gerai, poch, apie apsimyžęs. Oi, ta senė jaučiu stovi, jei iš jos ima interviu ir nuo jos tokie žalia eina. Mūsė skrenda... Ta žurnalistų kalbos ne, jūs kalbėkit jo, su sektuku tai. Ne, tiesiog žurnalistas per 5 metrus mes palikome jo, jinai laidą laiko ir jisai laidą prijungęs prie telefono, va taip, paklausė labai įdomu, ką pasakojate moti, žodžiu, nekaita kreipiasi pagalbos į tą įmonę bet nesulaukia jokios pagalbos vieną o tai kaip kreipti, kaip reikia vieną kartą išgirdau atsakymą, kad apsirengčiau švariau ir važiuočiau kitą kartą, kita darbuotoja pasakė, kad nieks manęs neveš Man labai dėl to širdį skauda ir spaudimas didelis, nes nervinus. Dėl to ir apsimyžinai. Sakau, va čia yra visos Lietuvos įstaigos vienoj pastraipui. Taip reikia, žiūrėkit, senukai, blėt. Pasakykit, kas jums yra, blėt, tiesiog. Kodėl jūs smirdat, blėt? Nu, ta prasme, jūs važiuojat viešajam transportą su kitais žmonėm. Nu, tai, blėt, nu, nusipraus. Nu tai pasikeis švarius pampersus. Nėra taip, kad tu užsidedi pampersus ir tau iškart, blėt, niuchina tokių, blėt, 5 dienų katino minžalų, blėt, palaikytų. Nu nėra. Iš tikro, jo, nes tipo senas žmogus, paš būna vaistai. Jeigu jinai mus kreipsisi, mes galėtume nupirkti sauskelių naujų. Aš nupirkčiau tą pampersus. Tikrai, jo, jo, tikrai. Jeigu kas nors pažiūrės tą moterį, jinai mums žino, kreipkitės į klajumą, kad tyrimai... Tyrimai eta klajumakanalas.lt, rasizmo stiklainė yra... Kokiom dviem dėžutėm. Ne, tai mes nabėsime normalių, prebangių pampersų. Taip, taip, yra dviem dėžutėm sauskėm. Atsiusk savo dydį. Jo. Ir kubatūrą, kiek prišykį per kartą. Tiesiog savo fotkę atsidžia, va taip pradėdama. Ne, atsiuskit savo tą myžalą tyrimą, mes jums pačius geriausius, pačios geriausius sauskėm. Atsiuskit savo fotkę, kur galima pakrapštyti ir pavostyti jūs. Avok! Atsiuskit mėginėlį. Bet nėra taip, kad skaitė tą straipsnį ir įsivaizduoja tą kvapą. Aš tai realiai. Oi, puikiai. Aš taip ryškiai jaučiu tą kvapą per straipsnį. Yra tokių draugelių, pas kuriuos atėdavo į chatą ir pas kuriuos drėgna chatą ir niekada neišdžiūsta rūbą ir tas katino myžalo kvapas. Yeah, yeah. Kur viskas sumirkė yra, blėt. Gobelenai, viskas. Močiutė to pačiu kvapu, visi, blėt, kaip primyšti. Jo. Nu tai va, man labai sunku, aš juk irgi žmogusis. Suprendu, visiems labai sunku, bet nuo žydumo labai trūksta. Su šie keleivė buvo nekada bendrauta aiškinti asmens higienos arba senioriai, taip pat buvo pasiūlyta pagalba. Jo sutikimu asmens duomenys perduoti Kėdainių bendruomenės ten darbuotojams. Ir ką ten darbuotojai padarė? Taigi vylėmasi, kad bendruomenės socialinio centro darbuotojai vienai per kitai padės išspręsti senioriai keblę situaciją. Bet nelaiko šlapimo, tai tu tik tai tau biškai prisikupė myžalo ir iškart išbėga? Aš nežinau, kaip jie yra, bet aš manau, kad tiesiog ne iškart išbėga, bet kai tu nori myžti, tiesiog tu, tavo tie raumenys jaučia pasitinė ir tu nebegali sulaikyti. Jo. Ir tiesiog tu, jeigu užsinori myžti, tai jau myžiu, viskas, čia, that's it. Blet, tai surogiam kokiam važiuoti reikia. Kėgelio pratymų daryti. Jo, šiaip galima ir... Raumenis. Raumenis. Jeigu nešlapimą paslės, tai su pizdos raumenim sulaikytų. Treniruot raumenis, puslės reikia, ne? O kaip puslė treniruot reikia? Kai norim biškį ilgiau palaikyti. Pradėjai gantelį ir... Skysta gantelį. Gyra, va tokia didžia. Tai seniai gyros reikia daug gerti. Ne. Išsirbė irgi viską. Atsisakau. Nieko. Atsisakau, kislek tokį. Reikia daug gyros. Double downinai, ne? O dabar reklama. Kartais atrodo, kad tavo pašto dėžutė tapo kitų šiukšliadėžė. Reklamos, skrajutės, sąskaitos ir agitacinės šiukšlės. Gal laikas į dėžutę talpinti tai, kas vertinga?
Taip, mes kalbame apie geriausią kalėdų dovaną – iliustruotosios istorijos prenumeratą. Nudžiugink šeimą, draugus ir save ne tik šventės rytą, bet ir visus metus. Iliustruotoji istorija – tai praeities dramos iš arti, spalvotai ir su žiauriai įdomiais aprašymais. Spausk nuorodą video aprašyme apačioje ir su kodu ILIS10. Gauk 10% nuolaidą prenumeratai. Gerai, kisliakai, pasakyk man vieną istorinį faktą. Napoleonas buvo juodas ištikė. Girdėjot? Vat galit sužinoti iš Kisliako istorinės žinias, arba galit sužinoti jas tiesiai iš iliustruotosios istorijos. Dovanokit savo seneliui, dovanokit savo tėčiui, savo broliui, mamai, močiutei, kam tik tai norit, ir dovanokit prenumeratą, nes prenumeratą tu gausi per kalėdas gauni pirmą tą prenumeratą. Tiesiai pašto dėžutė. Ir po to, kad faina tą dovaną gauni visus metus. Ta dovana tęsiasi visus metus. Labai fainas skaitalas. Aš sakau, aš savo uošvį padovanau visą krūvą, pasigulė jisai tūliką, va tai va pasikeišęs po pažas čia eina ir skaito, kad ten, nužodžiu, kad ten piramidėse iš tikro kažkas... Vis man tai rašinėja gerą vyrą išsikai. Taip, taip. Tai va, tai labai fainas dalykas ir toks, nu, fainas pavartimas. Fainu, faina fizinį daiktą. Ten paaiškina, kas iš tikrųjų žuksė 11 atsakingas. Kiek žino, manau taip. Jo, Stasys Pavilaitis. Dūmose, tiesiog pušo galva. Aš vis laik per zuvę, kai būna, tai irgi pasimum pasivartyti, pasižiūrėti. Kas ten yra, tai ten nėra feikai, tenais yra iš tikro... istorinių veikalų visokių šaltinių surinktas dalykas, bet jis yra pateiktas labai fainai, skaniai. Nu, žinai, kaip tipo, su padažiuku. Mm-hmm. Tipo, su iliustracijom, su kažkokiu ten biškė, o gal čia taip galėjo nutikti, ir tu tipo, o gal tikrai, žinai, gal ten. Nu, ten, pavyzdžiui, naciai bandė irgi erdvėlaivį kurt kažkada, iš tikro. Ir yra jo brėžiniai, toksai, kaip blynas toksai. Nu, ir tipo, antraštė, ar naciai buvo kosmose, žinai. Nu, tipo, aišku, kad nebuvo. Tai va, nuorodą video aprašyme apačioje, kaip visada. Žodžiu, su kodu ILIS10 gausi 10% nuolaidą prenumeratai. Dovanokit vieni kitiem, pirkit sau, būkit apsiskaitę, neklausykit Kisliako. Tai Kisliakas ant temperatūros geriausia podcastų bairį, kol kas pasakė so far. Yeah. Pavydu, blėt, aš to kaip komikas labai pavydžiu, man labai pikta yra. Aš jaučiuosi. Aš tai neskaičiu šitą dalyką, tai aš nežinau, ne, man ne... Ne, arguably geriausia. Mano alga nesikyčiau nuo to. Arguably. Jo, komisinis už gerus bairį. Jo, tai negauni jokių bonusų, tai jo. Žinai. Jo, Kisliakai, ar tu perdi savo merginai į burną? Ne, aš neperdžiu į burną, neperdžiu į veidą. Bet tiesiog kartais tu darai tos dalykus, kai vypa, davai uždėk ranką, ir taip uždėjo apie perdį. Ir priperdė į delną? Priperdė ranką. O tai kur tu... Nedarant šitą dalyką, ble, čia gėjo tą dalyką. O tai kur uždėk ranką ant šiknos? Jo. O tai kas daugiau ten gali nutik šūdas, nebent taip iššaus? Ja, nieko, tu bandai tą daryti, nu, taip, žinai, kaip kiūti, uždaryti, tu paperdiškai, nes čia eilinė apgavystė. Kaip galima... Bet tu nesi į Ispaniją, kuri žieda du metą ir tipo, o, senior, now you buy. Jo, tai vienas kitą, tai sakai, kai guli lovai, pasakai tokį dalyką, tai uždarba dar kažką. Bet šiaip, kuo labai džiaugiuosi ir kuo labai nenorėčiau, jeigu seks metu apiperstumą, aš šitą nenorėčiau labai. Man tiesiog, aš žinau, kad tipo... O tai nebuvo, kad pakuifino? Ne, tai pakuifino, tai aš neskaitau šitą. Kuifke, taigi būna, čia reiškia, kad myli to. Jo, bet tipo, jeigu... Na, reiškia, kad nėra vietos orui. bet jeigu action... Kaip tarybinė pompa, kai bandydavai suspausti atgal. Jeigu action... Kaip garmoškė. Jeigu actually paperdžia, tai tada tiesiog, aišku, tipo, nebūtų tas šlykštys, nes nu vis tiek tu santai pusė jauti nieko nešlykštų. Bet tiesiog būna tas, kad tu nebegali susikaupti jau tada. Jo. Ir tada kitą kartą, kai vėl darysi seksą, tai jau pradėsi prikolinti apie tai ir tada tu turi iš naujo seksą atrasti, nes jūs... O jis lengvai išmuša iš nuotaikos, tipo, seksui. Seni, beleka. Mane, aš, pavyzdžiui, pas mane būtas yra šalia gatvės ir šalia manęs, tipo, alaus studija yra. Uh-huh. Blet, nusidoksinau ką tik. Tai... Ir taip. Ir kai jis gaida, kai bokalai susidaužė, begalėjau. Ne, tu pisies ir kažkas laukia. Ir aš nebegaliu. Nebenori vismo, viskas. Pas mane kartais virdulys pas įjungia... Virdulys? Yes. Virdulys pas įjungia funkciją, kad pašilis vandenį. Žinai, kad yra... What? Tai vadinama elektriniu virduliu. Jo, tau nereikia... Ne, jis būna... Jis automatiškai... Jo, aš būna... Čia kaip japoniškas tualėtas. Seni, tu jo mokesčių išrašus pamatytum, kurva. Jis kaip Žalgiris sumokėjo tiek mokesčių šiemet. Ai, tu nahui. Ble, ten virdulys gal kemė urkai, nau. Kiek nahui? Seni, mes su spiralė kaitinamas, Kisliakas virš ugnies. Aš nežinau, kiek mano virdulys kainavo, nes aš kai atėjau, jis buvo jau. Kisliakas šaltų vandenį užpila arba tai visą naktį laiką. Aš taip trinu padėlį. Jo. Ten gali nustatyti ar 7, ar 8, ar 9, ar 100 laipsnių. Šilto vandenį. Jo, ir pavyzdžiui, nustatai 100. A, tu dar pasirenki, kiek pašilto temperatūra? Nustatai 100 laipsnių, užverda,
Ir tada, kai jisai nukrenta, pažiūrėkui, 9-5, jisai vėl iki 100 vėl pats pakaitina. Jis kartais... įrenginių, kuris amžinai palaiko temperatūrą vandens. Jo, tokį, ne, gali pasirinkti, ar kad palaikyti, ar kad pohui, tegul vėstų iki kambario. Kaip santykiai mano su žmona. Arba palaikai, arba vėsta, na, haikis. Taip, ir buvo, kad ten laižiau su pana, tipo, ir pisisai, vėl pradėjo vėl. O kaip tu laižai su pana, parodik. Nu, kaip visi laižai. Kaip jis lėko, parodik. An mikrofoną, ure. Jo, parodik an rankos. O atsimerkęs tu būni, darai tą tipą? Šiaip aš būnu dažnai atsimerkęs, nes aš žiūriu, ar jinai užsimerkus. Aš būnu atsimerkęs ir panavo taip atsimerkęs buvo į mane, na, švenk pradėjau. Aš stebiu aplinkai. Švenk pradėjai. Jo, sakau, kas sakau, ką darai, sako, žiūriu, ar trulikas net važiuoja. Jo, aš šiaip nesu su žvaira. Žiūrė, žmona negrįžta. Ne, čia paauglys buvo, blė. Aš šiaip nesu su žvaira, pana laižys, jaučiu keista, taip pat merki. O žvaira kaip, tipo šitas, tipo, uhu, ar koksai, tipo tas kalnakas jo? Nu, kur viena, akis kokiais 5 laipsniais, ne tą pusę. A, tai čia tinginiukė? Zvonkus, jo. A, jo, tai akite tinginiukė. Bet zvonkus žvairumas, man rastu, toks nuo dienos priklauso. Jis reguliuojas, jis kaip patinukas. Zvonkui priklauso. Tu gali palikti, kad ta akis redėtų, arba pastovi laikyti laipsnį kažkokį. Nes pas zvonku, kaip miega pas jį taip akis. Jeigu ant nugaros miega, tai jam va taip subėga. Iš šono, tipo, pas jį va taip va, jeigu šono, tai va taip va. Pas jį nėra zvonkus. Zvonkus galėtų turėti žmogų, kuris vis prižiūri jo žvairumą. Jo. Tai stano. Su dviem tokiam pompytėm. Ir tada taip. Ai, jam čia taip prireda tą, žinu. Jo, jam tūliko atkimšė. Jėkis per tolį, nu, jis stano tą turi. Jo, jam reikia kaip Vanka Stanka papurtit, kad atsizu. Jo, tak. Gerai, galim grįžti. Mums jūra. Mums reikia žvairo. Aš sakiau, kad negali jokingai. Jo, bet mums reikia... Kai ne tau būna, aišku. Galia, blėt, jis kaip triušis. O žvairumas nėra išgydomas? Yra, bet mušt reikia. Tai va, tas teisnius, kurio aš turiu, tai ta moteris, kur daro regėjimo stovyklas, pasakoja, kad viską gali išgydyti. Tau tiesiog reikia į saulį ilgai žiūrėti. Ir tipo metodas. Išgydys matymą. Jo, jo, jo. Aš kažkada norėjęs. Jis pasakoja, kad tipo, galima pagerinti regą, bet jinai ne pati mašiną vairuoja, nes sakė, nu, vyras man pasakė. Aš kažkada esu bandęs... Mano krikštatėvis yra... Šūnį su katinu su jų. Ne, mano krikštatėvis yra du teleskopus sukūręs, gal netgi daugiau, pats pastatęs. Jis yra fizikas, jisai dirba observatorijoje, jis ten astronomija, ten visi tie šūdais lazerius kūrė. Na, kam tas teleskopas, kad matyčiau, kiek tu duhas. Gal matyčiau, kur čia žvengti iš tavo bairį, blė. Tipo. Kad matyčiau, kiek tu šansų su panom. Aš labai... Kad Bibi galėtų panas damatyti. Tai, na gerai, varum. Žiūrėjau, akuja, tai va, ir žiūrėjau per langą, ir jisai... Jokauju, mes čia sarkant. Jisai šalia Molėtų, Glitiškėse turi namą, ir jis ten pasistatęs tos. Nu, jis to toks, labai mėgsta tokius keistus dalykus. Nu, tas pas mano krikštatvės, kur sukonstravo mašinytę, su pultu, atsimenat, pasakau, zzz, tokia yra padarys. Tai va, čia tas pats fizikas. Tai jisai, ir aš kažkada galvojau pasižiūrėt, ir jisai čiupo staigiai už to... Už bybę. Už teleskopo. Už tūjų, sako, niekam nesakyk. Už teleskopo ir sako, Dominikai, nesuk tik tai į saulę. Sakau, kas aš noriu pažiūrėti. Sako, tau, jeigu tu pažiūrėsi į saulę, tau degs iki ragenos keurai iki smegenų. Jo, jo. Ir jis man po to parodė video, kaip keulės akį prideda prie šitą dalyką. Tiesiog keurai per akį toks juodas per sekundę. Gyvos keulės? Kas? Ne. Ta prasme, ištraukta keulės akis. Keulė, nesai prie teleskopo. Kiek, blė? Tok reiko, pridėjo ant teleskopo, kad... Ne, paskerstos keulės akį, tiesiog paėmė, tai per pusę ištaškė, blė. Tai sako, tai aš vos neapakau tą dieną. Tiesiog ačiū Dievui, nes tiesiog pastatytas teleskopas vaikai, žinai. Dominikas Elijas Klajumas. Seniai, būtų negyvelijas Klajumas. Klajumenko. Blė, būtų Lavonenko, žinai. Ta prasme, gulėčiau, manako, per smegenis būtų parėję. Pizdės būtų. Ta prasme, nes ten taip sufokusuoja saulės tą spindulį, tie visi šitie, kad tau pistų kaip keurai per galvą. Taip. Pizdės būtų. Va dėl to jie naktį. Taip, jeigu abiek įsidėtum, bet galėtum gerį vakarą šaut scenarijus. Mama apdovanoja mus kriptus. Jie per Excel rašo skriptą. Aš nemoku šitą. Jie per SMS'us rašo skriptą. Iš jo, sorry, ženklų nebeužtenka bairiui, tai da kursi. Jie tiesiog įsimena visi. Jo, aš jį prašiau vienais metais. Per IG stories. Mama apdovanoja mus. Mama. Koksai chujovas šau. Aš kažkada įvesiu, kai būsiu pakankamai didelė žvaigždė. Nevesiu.
eik tu vėsiu, kažkada mamą apdovanosiu, Bartuševičium dar dvėsiu. Bet... Sen, tu gali 200 eurų kitaip uždirbti, tau nereikia ten eiti. Da, jo, jie nemoka šaibą, na. Mes su Bartuševičium draugai vėl būsim tada. A, jie, ne. Jo. Aš tai manau, kad ateis tą dieną, kai tu būsi vėl draugai. Turėsit būt. Gal ir būsim kažkas. Kaip man reikėtų susitaikyti? Jūsų vaikai priversti. Gerai, žiūrėkit, aš dabar... Ir mes susitaikytų su Stonkom ir su Bartuševičium klajumas taip greit skristumė šito podcast'o būtų. Koks skirtumas, bet tai manęs Stonkus. Pradėtų, žinai kaip Sangogas kai mėžta, pasitreniruoja ten viršai atgal į žemę grįžta, sustiprėjęs, nachui. Ja, ja. Visas senas galėtų. Mes tau dabar esam sporto salė prieš susitaikymą su Bartuševičium. Jo, ja, jo, ja. Jūs esat... Ne, mes tiesiog esam visi trys su vežimėsiu į Pablo Latino neįleido. Ir... ja, ja. O tam įvyko ja, ja. Ne dėl vežimėlio. Jisai tiesiog šalia su mumis sėdi dabar. Jūs galvojat, kad aš nesu tokiu pačiu vežimėliu. Jo, jo. Jisai sėdi su vežimu irgi su mumis, bet tik ateis songs ir Bartuševičius jis taip iš to vežimėlio. It's a miracle! Oh, happy day! Baby day on jūsų pydarį. Ir mes sakėjai, kisliakai, riedam iš sceną. Ne, vyra, aš nenoriu. Jūs manęs neiškeiskit, aš ir jūsų neiškeisiu. Nepas... Ką, nu, aš negaliu pažadėti. Nu, bet neiškeiskit manęs. Negaliu pažadėti. Man labai patinka su jumis. Aš, ką aš tave gali iškeisti? Aš manau, kad mes esam bet trys. Mes turim pakankamai sutapatinamą autizmo tą frequency. Žinai, ir bangas ieškai, ir pas mus pakankamai visos viršūnėlės arti viena kitos. Kai važiuoji su mašina ir pireguliuoji, vis tiek šnypšė, bet gabalas gyrė. Jo, mes kaip žasis, pas mus mes taip lojam, kad pas mus neaidė jau net, kaip tobulai viskas. Žasis loja? Kas? Žasis loja? Iš viskas tu toks šiandien. Aš sakau, supratot, ką noriu pasakyti. Yeah. Mes tiesiog... Nes ant žasus... Frequencies. Mes ką tik jį padarėm. Čia nepaaiškinsi. Slavik. Taip, keistai laimingas buvai, kaip pas mane su mano šaika, ten sėdėjom po... Jo, labai patiko man tavo hebra. Ir tu toks tipa buvai, atrodo, kad tavęs nekviečia niekur. Ant kiek tu manęs, patiko. Ne. Vienas dalykas, aš labai mažai kur einu. Žiauriai. Ir kai tu neini... Čia tavo pasirinkimas. Ne, ir kai tu neini, tave mažai kur kviečia tada. Ir čia viens kitą veitės dalykas. Tu visur atsisakydavo eiti. Ir plus, aš seniai, aš anksčiau būdavo, tikrai, nu blėt, aš irgi savęs nekviešiu anksčiau. Aš būdavo labai surūgęs, sėdėdavo. Man būdavo tokia parkė. Pasikėlės, nachu, būdai. Ne, aš seniai, čia yra blėt, vidinės, ten visokios problemos, kur tu sėdi, blėt. Pavyzdžiui, kažkas už tave jokingiau varo ir tu pikto sėdi dėl to. Dabar man tai būdavo, o man dabar pizda yra. O aš dabar pradėjau džiaugtis, nachu. Man tipo pizda. Tu įpisai bairį, blėt, apie tos, apie kad ratus paglosė, pizda, nachu. Man baltas pavydas, aš norėčiau jį įpist. Bet achujenai, smagu, blėt. Ir aš pradėjau mėgautis gyvenimu ir aš nuvariau pasivykti, blėt. Achujena hebra pasivykti, blėt. Pizda, visi žvengia. Vis gėl draugai labai jakingi yra čia. Jo. Aš nežinau, tipo, kodėl ir nei vienas iš jų komedinį užsijimą, bet šiaurį jakingi yra. Jo, jie visi kaip... savaip jėkingi. Jie turi visi, taip, ir Antanas, Eirda tik tai gal netaip jaučios. Ne, bet, taip, ir Marko gal nelabai, bet, taip, jūs, bet Dovis, taip, Untis, visą tą... Mano draugai iš Klaipės, aš kažkaip man taip pavyko surinkti visus, taip, jėkingiausius. Nes Markas Eirdas irgi iš Klaipės, bet jie to ne iš tos hebros, ir, taip, kitikas iš Klaipės pas jos irgi biškį kitoks, bet va, jisai, taip, Untis, Dovis, ten visą tą hebą, jie turi savo šokį unikalų humorą jausmą, kur niekas jo, taip, jo nėra niekur daugiau. Jūs. Ir keista, nes aš, žinai, sėdžiu su jais ir jie achujenai, aš pasiu su savo draugais, aš nesu hebros komikas net realiai. Jo, tu ne jokingiausias tenai. Jie mane juokina visą laiką ir aš toks, man po, aš gyvenu iš šito, žinai. Man tai tiesiog zaivys, kad jie mane, kad aš galiu pailsėti, nu man nereikia tiek daug jokauti. Taip. Žinai, kas yra, visi rifina vieni su kitais ir visi pastum, nu taip toks bahuriškai, o ką tu čia tada, bet nėra toks min, nėra pikta niekas. Viskas tokiu kaip sportinis toksai, o blėt, ir tu sėdi su bahuriškai. Jo, bet toksai smagus, toks jisai flow, blėt, šneki kažkas kažką pasako, matai, kad tipo, blėt, čuvakas ten visi vieni kitus mato, ten kažkas, blėt, sunkiai prisidega cigarą, jau matai, kad degtuko dėžutė skrenda per stalą. Nu, tipo, toksai labai zaibys. Ir tu kurva, blėt, varėjai tankų pažiūrėt. Pizda. Gintinai. Aš jau buvau vienais metais, man užteko. Ne, tu baidu. Viena, kur apsivėjom į taksį, o kita, kur... Jė, kitam ir pokerį žaidė. Jo, taip. Vykčio gimtadienis nuo šiol turi būti tradicija mūsų. Nu, aš nežinau, ar dar darysiu. Man šiaip nepatinka, aš dėl to daug ką kviečiu, aš nesakiau, kad gimtadienį. Aš ką turiu tiesiog prašiau, atvaryk pokerio palaš. Nežinau, kad turės žmonės entertainintanai. Aš žinosiu datą ir aš visą laiką dabar bus tradicija, aš atnešiu cigarų dėžutę visiems. Ir bus vis didesnė maikė su tavim nuogu. Jo, ir vis bibis mažės, bet tu didėsi. O kodėl jūsų nėra viešumai fotkas, kur jūs bibis įtraukė? Nežinau, gal nes aš nekėliau. Jo, dėl to. Aš per čiatus nekėliau. Aš ir nekėliau, aš siunčiau tik jum, kad pažvengt, o jūs maikę padarėte. Tai padarė video ir kėlė.
Instagram. Jo. Jo, jo. Pys, bro. Kas internete, tas interneto. Tik tris toks, nu prigavai, tikrai dariau taip. Tai jo. Prigavai. Ne, aš interneto nekeliu. Aš irgi niekur nekėliau tavo nuotraukas, aš ją tau atsiunčiau. Tai nėra pat kelių, nu dabar išeisiu. Dabar. Tai taip, bet taip, aš jas niekur nekėliau, nes čia tavo bybis yra. Jo. Aš tau ją padovanau tik tai ir Dominikui siunčiau, bet tik dėl to, kad bet tik dėl to, kad aš sakiau, mes turim dovaną padaryti jam tokią. Čia tik dėl to. Čia, čia labai gražu yra. Čia dovanos Slekas labai tikslai. Fainą dalyką sugalvojo. Dominikas iš tikrųjų. Jis man jau 3-3 metus skylės. Taigi pas mūsų ofise dabar kabo ant sienos. Tai čia ne paskutinis gimtadienis. Tai ten užblurintas, jis man neužblurintų bybį padovanojo dvi fotkės jau. Ai. Kai sakau, kai jisai su to David Spade apsikabino. Toks pasakos, koks kistus pasakyti tą patą. Tai va, tai atvaryk kitą kartą kisliakai, būtinai. Susiplanuok taip gyvenimą. Pasistengs. Kad varyt. Kaki smagė spektaklio nebus tuomet. Kad nereikės rašyti kaki maki. Aš tai nesigaliu dabar jau paskirsti gimtadienį, man patiko. Aš galiuos, kad pripisau tik tai biškį, bet tik tiek. Nu tai kai tu gali nepripistų visą laiką, tu girtuoklis. Jo. Gerai, tai biškis. Mes dar planavom į GG areną varyt. Nu. Pas Višniuką. Kažkas sukūrė, kad Višniukas laidotuvėse yra. Jo, tai mes užrezervavom 10 kompų ir netvarėm. Jo, pusę 11 vakarą užrezervavom. Antanas pripysės tą. O galima į GG areną 10 kompų? Ten sako, ne, o kas yra Višniukas laidotuvėse? Jeigu nemoki CS'o žaist, negalima su Vykščiu varyti CS'o žaist, neįmanoma. Bet smagus, nes... Taip biškai pažiūrėjau, pada pradėjo rėkti tiesiog, nes tu jo žaist. Aš ir pirmą kartą pokerį žaidžiau su jais, aš 6 minučių video pažiūrėjau, vieną kartą labai smagu buvo. Tai pokerį tai jo, bet CS'o, senis. Taip. Jis pačiais rusas yra, jis visur yra lietuvis, ant CS'o jis rusas, nachui yra. Rimtai, nu jo, aš per karantiną daug žaidžiau, dabar aš viską, aš nebežaidžiu, aš dabar tavo lygio. Dugnas. Tarakonų išvadino. Kitas žmogus tarakonų išvadino, bet negali. Dabar jau tu šauktum. Aš iš viso žiūriu, aš pats žiūriu blogai žaidžiu CS'ą, labai nemoku visiškai. Aš tiesiog bėgu į priekį ir šaudau, tai va, zigzagais po ekraną. Seniau biškį geriau žaidžiu, bet dabar nebemoku visiškai. Būčiau visiškai leaderboardą pačioj. Gausiu, vat, jeigu būčiau laimėjęs 2000 per raustus, būčiau jau išpirkęs kompą iškart, kad CS'ą. Bet tau jau negalėjo duoti 2000 šiaip iš principo. Galėjo, aš per tiek buvau, jis Laurė buvo jėkingesnė. Seniai, aš per tiek buvau. Tiesiog Laurė buvo geresnė. Ir Stonkus biškį supiso tau dar reikalus, nes kai užlipo, jis laimėjo prieš Visicką ir pakvečia iš poros laimėjo. Tai ir Stonkus tokį piso. Nu, jeigu ką, Gislegas jau laimėjo vieną kartą. Taip, tau negalima duoti. Aš abejoju, kad taip aš tas pagadino, aš jeigu būčiau jokingesnis būtų. Aš mačiau tavo bairius. Ble, tiesiog, nu negalima tam pačiam atiduoti, nes tada monopolija yra. Negalima, tiesiog. O Laura matos gerai pavarė ir jinai turbūt būtų gerai pavarius ir kitų kartų. Bet kad tavo bairiai turėjo, ble, pjaustyti į kairę ir į dešinę, aš... Bet aš tikėjau, kad tas pirmas raundas bus žymiai geresnis ir nebuvo toks geras, bet kiti du kažkodėl veikia. Tai su Vykščiu irgi padirbėjom biškį. Padėjom vienas kitam. Esat kažkokiose varžybose dar dalyvavę? Bet kokiose? Aš fulek žaizdau, bet taip pat tik tiek. Žinau, taip jūsų varžymus. Aš atsimenu, kai norėjau jau antenos lipti ir buvau vasaros vaikų stovyklai ir ten talentų šou ir ten kažkokį vaidinimą tipo, darėm, tipo atseit komediją, kur paradijavom tipo vadovus, žinai, stovyklai. Ai, tu nahai. Ir ten užlipau ir laimėjau talentų šou. Kaip pradėjavai, koks vadovas buvo? Koks vardas? Vadovė ar vadova? Edita buvo. Edita ir kaip, ką Edita darė? Tiesiog piktą žoskai būdavo visą. Aš vaizduodavau ją piktą. Nu, tipo, ką tu kitaip dar vaizduosiu? Aš Edita, blėt. Kaip visi lietuvių aktoriai. Nu. Prisiminkim. Ai, aktoriai dabar užsirovė nusi dėl to, kad ant teatro. Nežinau, sutikau, nežinau, galiu sakyti, ką tokį sutikau, bet sutikau vieną aktorių. Rimuojasi su Garūnas Šanevičius. Su Garūnas Gurokas. Bambamūnas Bibienas. Gijolio Gaželytė. Ne, sutikau vieną aktorių, tai jisai sakė, tipo, nu sako, žiūrėkit, nėra, kad ten jau visi jau tokie yra, kaip jūs sakėt, sakau, jo, bet ar tu supranti, kad komedija neveikia, jeigu aš nesakau visi. Jo. Aš negaliu sakyti, arba aš turiu sakyti vieną, arba visi. Taip. Tai faktas, kad yra ahujeno aktorių, blėt, man labai daug aktorių. Aš aktorių, pizda, vaiką palikčiau pasaulyje. Pizda, aš aktorių pamatau. Aš pripisęs, aš žinau, kad jis konsistent. Aš aktoriui nusiųsčiau savo vybę fotkę, tikrai, nes žinau, kad galiu pasitikėti. Aš aktoriui duočiau už savo motinos papą palaikyti. Ne, yra daug ahujienų aktorių ir aš tikiu, kad ir spektaklių. Man šiaip parašė dar žmonių, o čia Viktorai, tu neini į spektaklių teatrą, čia pasiūliau tau. Atvaryki mūsų mažojo teatro spektaklį, kur kazlas ant plakato, bet jo nėra spektaklį. Su ištrauktų bybį iš žmonių. Smaugiai įsivaizduojamos krūsdėlės 2 valandas. Į dar vieną...
į Mažojo princo dar vieną pastatymą, bet su vienu aktoriu. Jis vienas atvejo Oskaras Kiršinovas ir jis nebuvo blaivas nei vienos. Jo, jo, ir vaidina, Rudokas vaidina Mažąjį princą. Jo, jo. Faktas, kad yra... Vaševičius darė Mažąjį princą 9 valandas tęsė spektaklį. Jis daro, daro Mažąjį princą, kai kelnes numano jau. Ne, ne, čia tavo žodžiu. Aš čia labiau stumiu nekomercinio teatro, ant to meninio, tipo, žinai, kur ten... Mes kalbėjom, pavyzdžiui, jisai sako, kad, vėlgi, aš nesakysiu, kas nors, bet jisai turėjo biškį toj, kad, nu, aš taip nemanau, kad visiems ten spektakliam ir visiems teatriam reikia valstybės dotacijų dėl to, kad kai kurie ten tiesiog daro šūdą. Mano argumentas buvo, kad 9 daro šūdą, bet jeigu 10 spektaklis geras, kuris iškeliauja ten po pasaulį, arba kad ir Lietuvoje jam pasisika, jau reikėjo jam duoti pinigų, žinai. Taip veikia investicijos tos. O su spektakliais tai jo, yra, aš iš viso jau, bifas buvo dėl to, kad aktoriai, net, gal net ne patys aktoriai, aš nežinau tikslikio situaciją, bet aš atsimenu, jog norėjo komikai stand-up in teatrą ir sakė, kad, nu, žinokit, čia ten nemenas vos, ne, kad, tipo, ką iš čia, mes čia tik jau, blėt, darim tokį. Čia Šiauliuose vienam teatrą uždraudė. Aš jį panevėjau, girdėjau gal, arba gal čia. Panevėžį neuždraudė. Vieną gal metų, vienu metu kažką buvo pradėjęs. Buvo pukšė kažkas panevėžį. Jo. Nes yra teatras, kuris vadinas menas. Va. Jo, bet tai leidžia. Tai tiesiog bifas yra tas, kad aktoriai dažnai ne visi, bet yra nemažai žmonių, kai baigėlam, tai apsišykė iki ausų yra. Ir net ne visi iš jų talentingi. Tu gali būti apsišykęs iki ausų, jeigu tu labai talentingas esi, bet jeigu tu nesi talentingas ir tu vaikštai, blėt, kaip povas aukštai galvą iškėlės, nu sen. Galimai tu esi duchas. Tai gerai, tai pagal Kisleką aktoriai duchai yra. What the fuck? Čia laidos pavadinimą turim. Aš tai pažįstu ir daug, ir kurie studijuoja aktoriai, ir turiu draugų, kurie aktoriai yra, ir jie afigieni, bet... Aktorių fenomenas. Nu jo, bet aš nenoriu eiti, aš galiu į kino teatrą nueiti, ką man eiti, blėt, žiūrėti kažkokį, kur... Nu, pavyzdžiui, mėsiu spektaklį, kaip buvo labai geras. Instaliacijos čia, blėt, daugiau instaliacijų. Ką? Mėsiu jūs buvau spektaklį, man labai patikė. Mes, ne, aš suprantu, jo, okei, ten ahojenai gali būt, bet, nu, nemilimi. Jo, pakvieskit muzikas, nors parašykit, kas yra tikrai geri spektakliai. Tai man rašė kažkokia moteris, aš netrašiau tikėjai, bet aš jaučinaisiu tą spektaklį. Jo, ne tai, kad prikolas nuėjau ir... Kad tipo visai prikolas, bet kas yra kokybiškas spektaklis? O spektaklį. Kas dabar yra the spektaklis, apart iš varimo? Aš 6 valandas nesėdėsiu tikrai. Ne, ne. Žinau, kad yra dabar kažkoks išparduodama, tai gal ten vestuvės vadinas ar kažkas tokio, tipo, kad... Aš noriu eiti į Stonkų spektaklį. Jo, aš Stonkus nueičiau su Gedriuku. Tas, kur yra, nedarykim dramos. Jo. Aš iš šitą nedarom ar kaip ten, gal nedarom dramos. Jo, aš tokia. Bet va toks va meninis, va toks, kur tipo, kur aktoriai visi nedavalgia, kur 20 eurų už rolę gauna. Kur tarp eilučių būna 5 minutės pauzės visok tokia. Jo, jo. Kur visi užkulisiuose geria, nes trunka 4 valandas. Sveiki. Grįžom. Bet tu negali įjungti, nes jisai prenumeruoti reikia paskaityti. Ar rimtai aš dabar turėjau? Jo, aš mačiau tą straipsnį jau. O tu esi už prenumeravęs? Ne, durinas, aš 15 minučių nei centų nemokėsiu. Du, tai davai, paskaitysim, kiek nemokama dalį. Aš mačiau, kad jisai kažką laimėjo. Ne. Gintaras Einikis teisme. 15 minučių. Jo. Gintaras Einikis teisme savo tiesą įrodė ir be advokatų. Vėl sumušė. Praeityje garsus krepšininkas Gintaras Einikis teisme įrodė, kad smurto artimoje aplinkoje orderis jam buvo įteiktas netinkamai ir jis negalėjo žinoti, kad negali artintis prie žmonos namų. Tipo, o jis iš tikro lupa tą žmoną, ne? Na, aš manau, kad buvo smurto ten tikrai. Bet aš spėjau, kad čia tiesiog kaltas alkoholis. Jo, ne Einikis. Nu, blė, kai tu esi toks didelis, aš abejoju, kad jisai atsigėrė du kokteilius. Aš manau, kad jis išpisa ten degtinę butelį du. Nu ir jau tada tu nebelabai esi žmogus, kurio buvai, žinai. Jo, man tas pats būna, kai draugelis susirenda kokią paną, kuri tipo vartoja. Nu, patusina, tipo savaigaliais. Jo. Ir ten kažką bando, galvoja apie rimtus santykius su jie. Jo, aš ją pakeisiu. Ir jie sako, bet aš nežinau, ar mums jinai daug dirba, seniai. Jisai išniuoja, blė. Jo, šeštadieniais atrašyti negali. Tai, tiesiog... Nuo 5 vakaro negali atrašyti man, iki sekmadienio 3 dienos. Nenormalu, kad pasikeičia žmogus, bet tipo nenormalu, kad... Jisai žino, kad jisai pridarė tokių dalykų girtas ir toliau geria ir jie toliau irgi būna, tai čia nenormalu vyras. Vyras Liepos mėnesį buvo gavęs 100 eurų baudą už tai, kad buvo atėjęs į laiptinę šūkavo palangais. 100 eurų? Pripysės. 100 eurų pripysės. Dar reik durys, kurva! 100 eurų. Bam. Yeah. Šliuha! Dar 5 eurų. Dar 5 eurų. Laido. Salaga! Dar 5 eurų. Jis kaip į tavo sportą, ateinasi 500 su nuliu, išeina vato namo, bet laimingas. G. Einikis teisme įrodinėjo, kad bauda jam paskirta neteisėta, tai dėl 100 eurų? Jis dėl 100 eurų į teismoje? Čiau. Tai buvo taip blogai?
Nu, tai o ką tu galvoji, tai ką aš išžaidėjai prieš 20 metų? Nu, bet tai tipo dėl stolinio. Eina royalties ne... galvoji už kažkus kablį. Ne, bet pavyzdžiui. Gerą kablį. Kiekvieną kartą į kažkas kablį. Ta 2 centai. Ar penki dabar dokumentai. Ar kad žemaičių sėsi kiekvieną kartą, kai žemaičių blynus kažkas valgo. Kiekvieną kartą, kai Stonkus blaivas vairuoja, tada gauni 100 eurų. Na, yra vis tiek. Nu, čia tavo bifai. Kokie bifai, čia bairis, raustas, achujenas. Aš su Stonkum sutar. Taip, bės, blė. Ei, gerai, Einikis įrodinėjo, kad baudojam paskirta neteisėtai, nes jokio orderį nebuvo deramai informuotas. Neramumai Einikių šeimoje kilo Liepos 28-ąją. Viskas čia kaip pas Bartuševičio, ne, neramumai. Bartuševičius priplysės jo. Toliau rašo straipsnis. 15 prenumeratą. Prenumeratoriai žino daugiau. Prenumeruokite 15 minučių. Prenumeruokite. Vienas euras per mėnesį, tik vienas euras per mėnesį. Prenumeratą, mažiau reklamos, mokame kas mokamas kas mėnesį. Tai vis tiek reklamą, tipo, už jau. Jo. Ble. Ta prasme... Aš manau, kad jo žmona dėl to keršė... Nori daugiau interneto gal? dėl to keršė jam ir kėlė tą fotkę, kur jisai prisišykės, kelnis. bet tai viskas dabar... Nu, tai buvo keršta postas. Tai dabar visi 15 minučių straipsniai mokami? Ne visi, bet daug. O tai kaip jie išgyvens, ble? Tai po visi dabar pasidarys? Ble, pirmės grašai straipsnį, baigiai žurnalistiką. Ir gauni 400 eurų per mėnesį. Ir turi rašyti, kur va tokius straipsius. Einikis apsišykęs 100 eurų gavo baudą. Turi nori daugiau sužinoti? Turi... Duok mum eurų vieną. Paskite čia. Jo. Duok mum vieną eurų. Turi dabar rašyti, kaip perskaitai Facebook'o postą, kaip pas bunkę savo randus parodė. Papui sudėti. Girdė, o tu turi feimą, ne, lygį kitokį negu mes, ne, sugi sako. Ne. Tai tu... Aš manau, kad pavyzdžiui... Tave... Manau, kad sugrįžę dabar. Aš manau, kad Viktoras yra žinomesnis už mane. Aš tai nemanau, kad taip yra. Pagal tavo social media, manau taip. Ne. Jis tiek ne, jis dar taip, ne, skaičiai gal ir tokie, bet ne perspėjau čia. Ne, tu daugiau metų ir tu daugiau labai viral dalykų buvo. Ir, pažiūrėjau, man, pažiūrėjau, tas keisų, kai ten susitokiai su vis man, ar ten susižadėjai, kad tau skambina, tipo, žurnalistai paklausti, ar jūs susitokėt, kada čia toks. Man taip keista, tipo, kad kai kiti, pažiūrėjau, ten kiti, kai labai žinomas, tu turi, pažiūrėjau, savo net žurnalistą, kuris tau iškart skambina, ten, first take, tipo, tai dažna klaida, kad žmonės galvoja, jog, tipo, kartais žurnalistai eina ten ir domisi. Tiesiog, kai įsijungi straipsnį, būna parašyta pranešimas spaudai. Jo, bet šiaip skambina. Tokias rašo, būna ir patys tiesiog. Tai mes kažkada su Vismai džiudžisu, kai jam, aš įdėjau fotkę, Visma mane čiaukino taip va, ir parašiau that's all, folks. Ir taip parašė, galvoja, kad tokias. Ir man skambino, jūs tokietės? Ir man trys kvartalai paskambino, sakau, ne, pričiom čia. Džiudžisu sąlyje. Aš smaugiu ir parašyta that's all, folks. Kurioj knygoj čia yra santoka. jo, tai pagal juos čia yra, nu, tipo, prišupo gyvatė mane. Iš kažkur, ne, tipo, paskambinas žurnalistas. Jo, ir sako, sveiki, ar jūs tikrai tokietės? Sakau, ne, iš kur ištraukėt. Nes taip atrodo. Lietos dienos redakcijoje, tai... Norit visą klausimą sužinot, eurus per mėnesį. jo, bet... Bet mane... Bet kur, jeigu mane... klausia numerį, atsinti 7 skaičius, nori lygusius 2. eurus per mėnesį. Bet kalbint manęs apie nieką nekalbino. Tai taip. Visdės, manęs taip. Niekur, na, fiu... Ta prasme, ant žmonių žurnalo lėlininkai, blėt, sėdė, kuruo, visokie. Kaip tave mano? Lėlės yra mano gyvenimas. Negalime mikrofoną duoti. Nu... Pizda, tikrai. Išsakėsi dalykų, kur pat turės taisyti visą redakciją. bet man, taip, pavyzdžiui, aš tai niekada nenorėčiau, kad, tipo... Aš irgi nenorėčiau, bet jeigu pakviestum, malonu. Ne, tai tau reikia to, taip. Nu, man, ką, žinau, man validacijos tos reikia. Aš nenoriu ant jokių žurnalų būti, aš nenoriu niekur eiti, jokias laidas pokalbių, blėt, aš jokius visus interus atsisakau, aš... Savo leinę. Aš jokauju, aš išleidžiu stand-up'o, čia biletai ateikit, visi kiti pašalna. Ne, aš nenoriu... Bet o tu su pana ant viršelio kokio nors? Na, ką man to reikia? Ja. Kuo man čia prestižas tipo kažkoks, kad... Žinai, jeigu labai norėsi... Lofisėl tipo pabūti... Jeigu labai norėsi kelt lygį, ką tai irgi aš da pasakau, kad tipo, yra žinai žmonės, kad ten atsisako eiti visus tas laidas ir panašiai, bet po to sėdi ir tipo, ble, nieks biletų neperka, nežino manęs, tai žinai, tau dabar gerai, tu iš stand-up'o... Ne, nu gerai, jeigu aš ten pažinočiau žmonės, ten žurnalė būtų faini pasiūlytų, tipo... Bet jeigu tu norėtum daryti arenas ar šokį dar didesnį renginį, nu tau tiesiog reiktų... Ne, nu jo, tada eičiau. Nes tu turi pasiekti žmonės, kuriem nėra labai įdomu, kad nelabai žino, kas tu esi. Tu turi išėti mainstreamą. Jo, kai tu nori perdavinėti daug, žinai, dabar... Aš tada eičiau, bet aš niekada nenorėčiau, kad žmonės į mane žiūrėtų taip, kad jis čia lenda visur. Aš niekur nesu įsiprašęs savo gyvenime. Man visur nebent tik pasiūlė, tipo. Bet ten daug kas ir yra, nu, tipo, vadybiniai dalykai. Vat, pavyzdžiui, buvo Užkalnis turą darė. Jo. Turėjo daryt. Tai viskas, prieš turą
pist viršeliai visur, su apmyžo benami. Jo, jo, su ta savo nepilnametė. Padegė šūnį. Vse, davai. A, ir dėl to selas su mumis čipsų pakelį metę, dėl konsų tipo, kad apie. Jo, sensija, dėl feimų. Ne, tai selas. Pažiūrėk, nemokamai reklamą per savaitės. Selas moka aktualizuotis visą laiką. Jis moka, jis, kaip Madonna, kur, blėt, jis filmuoja nuoga vonioj. Aš manau, kad šitas... Aš bejoju, kad žinodamas. Aš manau, kad natūralus pajautimas yra. Aš bejoju, kad žinodamas jį. Kaip ten... Blėt, bet ten, seni, bet ten buvo pusė septynių vakaro. Ir ką jisai visas nachui priešinojas jau tada... Aš nežinau, ar čia tiesa, bet man sakė, kad jisai renginį... O, iš delno. Jo, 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 jisai savo belną įsidėp. Jie kokso daug reikia turėti. Bet kai tu... Jis čia švaistimas kokso, taip, kai tu taip darai... Man patinka jo sportininkai draugeliai prie jo tokias jo. Žiūri. Kai tu taip darai, man jo tabiškai nustoja adekvačiai pasaulį vertinti. Nu jo. Tai man, kai žmonės sako, o įsigirėjai, ką padarė. Jeigu čia tiesa, kai sukiukina iš delno per renginį viešą. Taip, taip. Jo. Ir kiek tu turi turėti kokso, kad iš delno būtų patogu. Čia jau pas mane į šitą tarpą jau darogos nepasiekčiau. Viskas, jau viskas. Aš nusipieščiau ant veido tiesiog jį. Tai tu turi turėti kalniuką. Jau tu nosies išbarstytum. Tu turi turėti kalniuką. Tau tiek mažai kokso, nes tiesiog, kadangi per kaituoja ranką, jis visą sušlaptų. Jo. Ta prasme, mes... Tu pasisavintum per odą. Kai tu esi komikas, tu taip saugai koksą, tiek nedaug jo ten būna ant 12 žmonių pusę gramų. Žinai, kur tipo pasiemi, kur tipo tu tokius planus šniūrus uostai, kad prieš prieidamas, jeigu biškį oro nueina, nuputi pusę. Štai. Kaip parnidžio kopa, kai nusėda biškį. Taip, taip. Tai ką aš tik noriu pasakyti, kad žmonės, žinai, stebis, kad jis va ten tą darė, aną darė, nu, kai tu gyveni tokį gyvenimą, tau labai yra sunku, nu, tau yra sunku netikėti, jog tau viskas įmanoma, žinai. Nu jo, ir jiem nieko, jiem nieks nepakenka. Būtent, per tiek, per ilgą laiką tu darai daug dalykų. Aš jūs sakęs, jisai galėtų... Kvestionuojami ir negeriai, bet tau nėra jokio, tipo... Jisai galėtų kūro su mikrofonu, blėt, uždaužyti negyvai ukrainiečių kūdikį ir tada su to pačiu mikrofonu. su šaldytų vyčių žuvų pirštelį, bet tai vanakui, ką... Su meli... Ir kai laiką rankai tas pirštus laužo tiesiog. Ir dėl to kartais būna sunku adekvačiai vertinti aplinką, tai... Aš linkiu, kad manęs nestebinat. Aš linkiu, kad mes visi trys kada nors būtume tokie garsus, kad galėtume tapti tokie neadekvatus. Aš norėčiau, kad mes susinaikintume. Aš bijau, kad aš tapsiu iki žinomumo. Aš noriu, kad mes darytume televiziją. Mane kaip išpratėjau. Noriu, kad mes televizijos bokšte kabėdami ant šniūrų ir su šniūrais viduje ir ant šniūrų kabėdami darytume podcastą. To, kur ten, arba vakarieniai danguje. Vadinti šniūrų bokštas. Ir kisliakas prisiniuchintų, atsisektų nakur užsimuštų, blėt. Čia būtų legendos. Čia mes būtume legendos. Jo. Būtų epic. Ir tada mes jau bandytume pakeisti tave kažkuo, bet bandytume pana jau. Ir visi laiką turi pana atsimuštų. Nepagirba, na. Panašiai būtų su jo. Aš noriu būti tiek žinomas, kad mane nuleistų su sparnais, žinai, ant tų virvučių. Ir aš toks vaidinčiau, kad skrendu, tipo. Ir nusileisčiau ant scenos. Ir tada... Aš nežinau, kad mane tai nuleidinėtų ant scenos, bet niekad ir nenuleisiu, aš vis laik kabėčiau. Aš tai norėčiau tiek būti garsus, kad galėčiau nuleidinėti ant scenos. Tiesiog stovėčiau ir... Išsveiktas parinę. Ne, tiesiog dėčiau špunkėnus vieną po kitą. Žodžiu, ponas balionas. Gerai. Mama, kas toliau? Tada ateina sena moteris sušluota ir sakau, kas čia, išvalymas? Tu darysi, kad du kartus neleidė, mama, kas toliau, įvašytas, ir trečią tada. Ir tau skambina, čia jūs tokėtės? O jūs čia tokėtės, kad baigėt ant scenos? O jūs žmona baigėt? Jeigu nori sužinoti euros per mėnesį. Bet aš jaučiu nevaisingas, esu, žinokit, jaučiu. Ne? Aš taip turiu įtarimą. Yes. Aš irgi šiaip nesu naudojęs prezervatyvų gyvenimą ir turiu nulį vaikų, tai man irgi gali aš būti. Nuleisk į vidurį sužinosim. Jo, nuleisk į kisleką. Nuleisk į kisleką. Kisliakas turi tokią kūno sandarą, kad gali išnešiot vaiką. Jo, man namotinas genai perėjo. Ne, tiesiog nualaus apiniai. Man ant bet kurios kūno vietos nuleidė, aš iškrit apineštėjų. Jo. Tiesiog celofanas gimsta. Teismas, Ali. Bet aš manau, nes aš jau pabiškį... 4 metus išnešiot reikia. Aš jau pabiškį mastau apie vaikus. Nu, taip, nu, tai va, yra. Pastai apie vaikus, kurie yra seksualų. Pabiškį bandau, jo. Pabiškį mastau, nes aš... Kodėl tavo papi tokia didelė, tau 4 metų? Nes jis bando pasiruošti ateinančiam feimui, jau reikia galvoti apie vaikus. Jo, tai va, kionigų seminarijai. Tai, nes kai atveš į Nydą uždarytam sezonui. Tai va, ir aš manau, kad tada, kai jau tikrai norėsiu, nebeturėsiu. Nespėsi, taip.
Ne, aš manau, kad man padarys gyvenimą kuriozą, nes aš per gerai gyvenu. Tai seniai, tik užsišaldyk steklą savo, nu. O tau ne dėl vismos reiktų parintis, kad jinai nebegalės jau nešiot? Aš manau, kad visma raudon krauja, viskas su klubais plačiais, kaip tau, tas vaikas, bliat. Tai tu gal dabar nuleisk ir į frizerį įsidėk. Tai aš sakau, tiesiog, bet pas save namie, nenešk į banką, bliat. Į tu pervarę dažu. Bent jau neįsebą. O tai ką po to užšalusi, tipo, atgremštų dažu Ne, įkišys yra toks valgomas tas ampulis. Į batoną suvinioti reikia, į batoną suvinioti ir vismai tokį ti-ti-ti-ti. Tai kaip būna, jūs taip darot kartais, kad atidarytas kalbenkė ir iš tolo metat rūbus į skalbenkį. Hell yeah. Tai iš skalbenkės biškį išbėgė ir šito minkštiklio. Ai, ne taip nėra buvo man. Nebūna. Ne. Nes aš tik mėtų, po to Gabrielį jungia, aš nemoku. Tai tau tikrai neišsiskirdu. Ne, man pizda būtų tikrai. Aš tau neplausiu rūpų. Tai va, tai aš galvoju, kad mano špunkienas gali būti bevertis jau. Jau dabar? Nu, taip va. Visai dabar, parduok dabar, kol akcijos dar nenukreitusias, užsišaldyk, bet dėki tuos ledukus, kai kokteilius dėt po to. Nes aš jeigu... Po to, kai norėsi sėksio, visiog vismai įdėsi leduką ir palauksiu. Į vynogę pabaigsiu ir užšaldysiu tada. Nu, tai reikia... Nu, žinot, kad vynas neprasiskiestų tas redite, kur būdavo. Tai va, ar aš, ir aš manau, kad... Jaučiu dženlu, kad Demarko taip vynogai buvo nuleistas itališkai. Pa vieną pamadarūką užšaldė. Kažkas končių su pizzos kraštai suvalė ir atsisuka dėžėjai. Nedėkit pamidorą. Tai va, ir mes jau kažką vis pašnekam su visma apie vaikus, nes jis mane patikrino. O kas jeigu aš nes čia būčiau? Nieko. Nu, bet tai niekur nebūtų žaugintum vaiką. Ne, tai aš tai ir sakau, aš bandau ją nuraminęs, žinai, moteriai svarbu, žinai, žino tokių dalykų. O tai tu baigiai vidų? Ne, baigtų. Tai jeigu būtų, tai būtų, bet kol nėra, tol nebus. Mes esam Šarmos ant nugaros klubas. Jo. Ta kaip su kešta žvagė, kur prilašinį pato nugramdyti reikia. Jo. Tai baig į vidų ir sužinosi. arba eurą per mėnesį. Tai va, ir manau, kad aš nenoriu dabar šią sekundę vaikų, bet aš pabiškiau šylų link tos idėjos. Ir aš manau, kad tada jau, kad tikrai norėsiu, aš manau, kad nepavyks. Užsišaldyk sieklina savo. Nahus man kartuoti užsišaldyti, aš manau, kad jau dabar neveikia. Dabar. Tai jei gal reikia atvies biškiai. Pasidaryk vaisingumo testą. Ai va, o kaip jį daro? Suvalgiai obolį ir... Ne, aš eisiu dėl barzdos, tu galėsi dėl vaisingumo. Dėl pizdos. Kurva mysliai, pisa čiuvas. Tačiau. Vienas kas? Dėl pizdos, kitas dėl barzdos. Kas? Arbūzos. Agurkas. Ne. Kurva, šuo susirangęs po stalčių. Kai aš jūs žiūriu, aš galvoju, jeigu aš dabar turėčiau vaiką, kuris yra, nu, pavyzdžiui, metų, dviejų, aš leisiu va čia ateit prie jūsų. Nu, tipo, man būtų, aš manau, kad jūs... Bet aš nenoriu savo turėti, aš nedaryčiau nieko tavo vaikų, bet aš savo nenoriu turėti. Tai gerai, nenorėkit, bet turėjome, kad jūs adekvatus esat. Nu, tai blėti. Aš tai manau, kad turės vaikų. Aš irgi manau, kad tu turėsi. Bet ne tyčiukų, bet mylėsiu kaip tyčiukus. Tikrai. O tai ką, pirksi PlayStation'ą 16 tame, ką darys? Okay. Blet, aš biški bijau turėti vaikų dėl to, nes aš žinau, kad aš žoskį išlepinčiau. Bet nesituoksi. Mano vaikas apšė nesistengtų gyvenime nieko daryti. Bet manai, kad tuoksis kažkada ar tipo, netyčiai šausi? Ar tuoksis, nežinau, bet kad turėsiu vaikų, žinau. Nu, manau, kad turėsiu, bet aš bus neplanuoti. Žinau, kad bus neplanuoti ir žinau, kad aš atiduočiau visą savo šaibą savo vaikui. Man toks kur nebūtų nieko gaila. Okay. Kiek daugiausiai galėtum vaikų šaibų duoti? Kiek turiu? 3000 galėtum duoti? Galėčiau, bet kam kūdikį 3000? Tiesiog... Tai vyktis taip, tiesiog kartelė ant kaktos vaikui, tai kaip šrūdinti ašrėlstam. Jo, žinai, kur... Pirka noris. Prie kaktos nupipsės jam 20 eurų. Žinai, kur mano vaikų motina laiko, žinai, mano vaiką pirmą ir aš įbėgu į palatą, tiesiog pydisais atmėtų tą kūdikį. Bet čia vaikui. Jo. Ką norėtum Viktorui perduoti savo ateities sūnui? Jeigu jis dabar žiūri, jis dabar įsijungs šitą podcastą ir sakys, blėt, va tikrai tėvas apie mane taip gražiai šnekėjo, ką norėtum jam perduoti? Skiepykis ir būk ir žiūrėk vėl te patys. Gerai, ačiū labai, gerai dovanai Terasport, Tele2, iliustruotai istorijai ir kulto energetiniam, kurio nepamirškite, negerkite su alkoholiniais gėrimais, saugokit savo širdutę. Gerai, ačiū labai Hebriukai, kaip visada su jumis malonu matyti jūsų perkrypusias fizionomijas. Tave irgi malonu matyti, kai tu toks normalus dabar. Jo, geriau biškis su manimi, ne? Jo, dabar jo. Visiškai normalu. Aš niekada nemačiau kitą, tai aš matau tik tokį dabar, kokį dabar. Žinot, mes kalbėjom
gyvam podcast'e, tie vat, kas nebuvot, ir atsimenat, šnekėjom vieni apie kitų zajobas. Taip. Ir sakėm, kokios zajobas. Ir aš supratau, kokia mano zajoba yra. Kok? Aš didelį ego turiu. Jis yra didelis kaip menininko, nes aš tipo ten sėdžiu, da, aš čia bairius darau, dar vis kita. Aš čia papkės prirašiau bairių. Bet su žmonėm, tipo... Va, čia mano 20 minučių programą. Va, čia yra 5 Hario Poterio knygos. Tai yra 3 minutės, matyt. Kas tai yra parašo, Martė? Aš važiavau į kaimą daryti intervą su seneliais, kad parašyti 3 minutės. Aš po vieną raidę rašau į puslapį. jo. Tai va. Jums netrodo, kad aš ruošiuos? Čia mano 2 sakiniai. Jo, čia citato viena. Tai va, vyručiai, žodžiu, zaibės, smagu. Ačiū labai, kad žiūrėjot, nepamirškit pas mus eiti kontribį. Ir pasimatysim kitam. Parašykit fainą komentarą kokį nors. Parašykit, kad mane mėgstat. Jo. Arba ir juos irgi. Nešykit nieko, man paibatį šūnių linkėjimų perdakit ir tiek. Jo. Bad behavior. My 415s woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. You already know what it is. Street Stars Radio World Famous Pretty Boy Floyd.